Sveiki gyvi, grįžtam dar su naujo epizodu, labai vasaros vidury, karšta aišku, jūs irgi gal visi prie ežerų sėdėsit, nežinau, bet galėsit prie ežerų pasijungti, paklausyti, ką mes kalbam šiandien su mūsų laidos svečiu, o svečiuose yra Erikas Laukžemys, taip? Kirčiuoti. Taip. Laukžemys, taip. Tai Erikas yra vienas aukščiausių limitų spinų žaidėjų Lietuvoje, spinų mokykla.com ar LT? Com, ne? Jo, biški, žinai, mėtos faktose. .com įkūrėjas, tai finansuotojas, tai apie visus tos dalykus pašnekėsim. Apie spinų pasaulį, apie tai, kaip Erikas atsirado spinų pasaulį, kokia buvo karjera jo, kaip jis pakilo į tos limitus, ką reiškia turėti stable ir spinų stable, kaip žinia, turbūt tarp spinų Lietuvoje didžiausia konkurencija, ne? Nu, nemaža. Nes, bet sakykime, nes nėra MTT tiek stable, MTT iš vis nelabai yra, bet ant kelių mažų variantukų. MTT sudėtingiau, manau. Manau, kad ne. Variacijos daugiau. Manau, kad ne. Matai, tipo, skirtumas yra tas gal, kad spinose, aš taip, čia mano asmeninė nuomonė, nebūtina jos čia priimti kaip fakto, manau, kad spinose daug lengviau išmatuoti žaidėjo lygį. Labai aiškus jisai yra, ta prasme, ar tu ten bytini 10-tukus, ar jau 25-tukus bytini, labai aiškios ribos. O MTT tos bytinimo ribos yra šiek tiek įsivaizduojamos iš principo. Tai, vėlgi mes tą MTT stable tai turim iš principo vieną didelį, tai game staking. Tai kiek, aš manau, kad jiems sektus daug geriau, jie didžioji dalis tiesiog žaidžia per aukštai. O, aišku, čia, žinai, susidaro, atsiranda niuansai, kad žemuose limituose, aišku, tie pinigai mažesni, bet jeigu būtent kalbam apie tą didžiąją variacijos pusę, tai jinai smarkiai turbūt pas juos ten sumažėtų, jeigu visi žaistų ten, kur turi žaisti. O jie turbūt tokį bando pušinti į kuo aukštesnius tos limitus, šiek tiek biški didesnius negu turbūt bytina tie žaidėjai. Aš taip galvoju, kiek esu matęs ten tų žaidėjų grafikų ir juos analizavęs, tai tokia mano ir nuomonė. Bet tai čia palikim jiem labiau, čia jų reikalai. Tai, gerai, tai dabar duosiu tau pašnekėti daugiau. Papasakosi, kaip atsidūrė į pokerį, kaip paskui pasirinkai spinus ir kaip užgyvenai iki dabartinio lygio, kiek tau truko, ką tu darėjai, ką aukojai, ko neaukojai, žodžiu. Nuo pradžių, žinai, ilgai čia galėsim. Keistas jausmas, kai tą pačią informaciją per kelias savaitės, kelias kartus reikia papasakoti. Tai ten, žinai, ten pasakoji ne pokeristam, vėlgi, dauguma nežino, bet Erikas buvo interviu pas Skirmantą Malinauską, kuris visas tas interviu, ir Erikas buvo, ir aš buvom abudu, atskirai buvom ne kartą, bet abudu davėm interviu. Tai išeis, kažkada sakė išeis, ne? Jo, kažkada turės pasirodyti. Prakarpytas ten gerai. Tai va, o čia nepakarpysim, čia žinau. Nekarpysim. Ne, nieko čia negalbu. Jau ką pasakysi, tai negaliu feilinti dabar. Gali, viską čia galim drąsiai. Nors apie save pasakoja, ką čia kažką sunku sufeilinti turbūt. Tai nežinau, ta prasme, pradėjau šitą pokerį kokiais 2007 metais, gal 2008. Senai iš. Jo, bet tai ką aš ten, mokyklos laikais dar, fishinau. Aš nebuvau ta istorija, kai žmonės pradeda ir jie ten iš karto būna laimintis, nes turbūt yra tikrai nemažai tokių žmonių. Jo, daug. Ja. Čia kiek buvo žmonių, tai beveik visų tokia pat istorija. Ten pradėjau mokyklai, ten greitai, limitis kažkaip. Tai tai mano nebuvo gal ta istorija, tai aš kažkaip, mano ir ta koncentracija buvo labiau ten į mokslus labiau, aš negaliu sakyti, kad ten labai daug mokyklai mokiaus, bet sakykime, mokydavaus pakankamai, tai kažkaip ir ta koncentracija nei pokerį buvo, pokeris toks
buvo kaip svajonė, kad, blema, čia galim gerų pinigų pasidaryti iš jo ir panašiai, ypač kai ten klasiokas kokioj 10 klasėje ar 11, gal neatsimenu, 10 turbūt, kai 2000 gal buvo laimėjęs, ne, ten, nežinau, Six Max'am, tai tik ką žaisdavo, tai kažkaip man tie pinigai tokie stulbinantis atrodė. Blema, galvoju, čia užsidirbsiu, mašiną nusipirksiu ir panašiai. Bet iškart žiūrėjai per tą pinigų prizmę? Jo, iš karto per pinigų prizmę, kad galim, ta prasme, užsidirbti pinigų. Nu, man tokiam amžiui, ta prasme, buvo labai įdomus variantas. Nu, bet žinai, gali per kažkokią tai tą tokią varžybinę, competitive pusę, o jeigu, ar tu iškart žiūrėjai, tipo, kaip veikla, kuri generuoja, nu, tipo, pinigus? Ai, nežinau, man to competitive užteko jau ir mokyklai, žinai, ten besivaržant su kitais kažkaip iš tos competitive pusės, tai, ta prasme, yra pilna kitų šakų, kur tu gali būti competitive sportai ir panašiai, tai, nu, aišku, pokerį irgi tas pinigai plus competitive, aš nesakau, kad vien tik pinigai, ne. Dabar tai aišku irgi įdomu tas competitive faktas, bet tuo metu man tik tai pinigai buvo aktualūs. Ta prasme, aš buvau mokyklai, tai ta prasme visas įdomumas, kai tu blembas, žinai, tavo klasiokas, kuriam ten, nežinau, 16 metų, jis jau gali užsidirbti pinigų iš pokerio, ne. Tai, nu, aš irgi tikėjau, kad taip galiu. O kur, ką dabar tas klasiokas veikia? Ar jisai kaip nors vykdė tą pokerio savo karjerą? Lemba, nežinau, jis turbūt, kad nežaidžia šiuo metu pokerio. Bet jo, įstojo į univerą ir kažkaip pabiškai stabdė jį. Bet, nu, tuo metu buvo aukštai. Negalvoju, žinai, gal irgi koks nors ten... Ne. Užaugęs per tą laiką bendrai. Tai čia vat ir įrodymas, kad, ta prasme, short terme tu gali būti žiauriai geras, bet jeigu long terme tu neįdėsi ten meilės ir pastangų į tą dalyką, tai nieko gero nebus. Aš tai vat tikėjau to dalykų visą laiką, nors ir tengi nieko nelaimėjau kokius 4 metus, gal 4-5 kažkur. Kol, nu, gerai, 3 metus tikrai nelaimėjau, o paskui buvau break-eveninis. Kiek aš ten savo santaupas realiai pralašinėdavau, nebuvo ten kažkokių didelių sumų, bet ten per 3 metus susikaupė keletas tūkstantėlių. Nu, žinai, tuo metu tas pinigų vertinimas kitoks visai. Nu, tuo metu man buvo nemaži pinigai, paskui ir dar stipendiją univerę, atsimenu, irgi pirmam kursui irgi buvau į pokerį padėjęs, o paskui jau pabiškai pradėjau. Bet tai nebuvo tau nei vienam taške kažkur tai pradžioj ten, kad, nu, netau čia tas žaidimas? Kad... Ai, buvo ten. Įsimeti $20 pralašį, sakai, nu, bet čia jau, nu, nieko neina padaryti. Praeina kokias 3 savaitės, nu gerai, dar įsimės. Ai, bet tai toks buvai, nebuvai gambleris. Toks, kad, nu jo, toks, kad pastovi, žinai, ten studijuotum žaidimą ir ten... Nelabai, žinok, buvo iš ko studijuoti. Ta prasme, aš buvau gal per jaunas, neturėjau tiek žinių, kur aš tiesiog bandžiau googlinti, o ten išgooglinti, nu ką ten... Nu, jo, čia jeigu tu, kaip sakai, kokie 20, tai dar tos informacijos daug nebūdavo. 2.8, nu va, 20 aš jau paskui jau žinojau ir tą pokerio kartą, ten pradėjau skaitinėti, nu, jį dar aktyvi buvo tada, labai aktyvi. Tai čia aukso metai turbūt kažkas. Nu, tai tai tenais ir pradėjau domėtis, pradėjau žiūrėti ir va tada pradėjau tą kažkokią informaciją rinkti. Bet šiaip galiu pasakyti, aš turbūt ne kiek iš video išmokau, bet kiek šiaip pats iš savęs žaidžiau ir kažkaip pradėjau pajaus, kaip čia galim laiminėti. Atradau ten tą poker strategy bonusus, ten kitiems žmonėms spręsdavau tos kvizus ir dar paskui, atsimenu, jau paskui ne savo pinigus pralašinėdavau, o ten iš afiliaitų gaudavau kažkiek. Nu tai va, taip ir tęsės, o paskui, sakyčiau, kokiais 2012 gal jau ten būtų galim pavadinti, kad tapau pro, ne? Nu, koks tas pro, fish registraliai. Bet, nu, aš jau tada tais metais, atsimenu, ir mašiną nusipirkau. Čia buvo mano toks pirmasis stambus pirkinys iš pokerio. Tai va taip ir prasidėjo. Paskui, nu, aišku, visada lygiai greičiai su studijom reikėjo derinti, aš niekada full time negalėjau žaisti. Bet koks buvo tas momentas, kur žinai, kad
Nu, rimčiau pradėjai ten kažkaip mokytis, nusprendai, kad gali kažkaip tai kažką tai pasiekti. Jeigu, kaip sakai, kad ten įsimesdavau $20, praloždavau, ten tada po kelių savaičių vėl įsimesdavau, vėl praloždavau. Tai vis tiek, kad pradėtum laiminėti, nu, tai nuo kažkokio tai... Nu, turi būti kažkoks momentas, nuo kurio atsispyrė ir, nu, kad daugiau, pastoviau, nuosekliau ir ten dar kažką. Tai čia barako laikais pirmam, antram gal kurse buvau ten pakėlęs, atsimenu, žaisdavau heads-upus, jau 15 tada fišas būdamas, bet jau ne iš savo pinigų, tiesiog rolo taip užsikeldavau ir buvau iki $1500 pakėlęs ir sakau, aš čia, žinai, jau pro ten ir kaimynai keli buvo atėję, žiūrėjau, čia Erikai jau ten vektrikę nusipirksi, kažką ten tokių buvo. Nu ir ką, ir aš tos pinigus suleidau, ten liko gal 100 PM ar 200, tai blemba, galvoju, reikia investuoti į mokymasi tos pinigus, nes, nu, kas iš to laimėjau ir viską vėl greit pralašiau. Nu, tai nusipirkau ten peką, heads-upų, tai čia turbūt ir buvo ta pradžia, kur va, aš tą peką pradėjau žiūrėti ir tada daug visokių video, nu, pradėjau pirkti ir žiūrinėti ir tada turbūt. Bet ir pradėjai iškart nuo, tipo, pati tavo ir visa karjeros pradžia ir visa karjera, tipo, heads-upų buvo? Ar žaisdavai ten irgi viską iš eilės pradžia? Nu, šiaip jo, žinai, tie fišai, jie viską žaidžia, visus formatus ten. Bet vis tiek stikindavaus labiau prie heads-upų, nes jie tokie greiti būdavo, man, žinai, su univeru, su studijom, mokyklos laikais derinti, aš negalėdavau, žinai, ten atsisėsti ir prasidėti 12-16 valandų non-stop. Tai, nu, kartais būdavo tai, bet čia gal labiau savaitgaliais, tai tie heads-upai buvo geras dalykas, tai kažkaip aš per juos viską žiūrėjau. Plus heads-uperiai, manau, jie turėdavo labai didelius uždarbius tada irgi ten, nu, ten Dark Shark Scope'as, kai buvo tie topiniai, ne, ten būdavo ir $500,000, ten Adonis 112, Skywalkeris. Turėdavo, bet, nu, žinai, tada čia jau, kai tu žinai, kurioje disciplinoje kiek kas uždirba, tai jau turbūt esi kažkokiam kely, nesi jau visiškai tas fišas, kur, žinai, pinigus tiesiog leidžia. Jeigu tu jau žinai, kas yra Shark Scope'as, kaip pasinagrinėti, kur kas daugiau uždirba, apskritai, žinai, nikus, tai jau tu, nu, nebegalėjau ten vadintis visiškai, kad, žinai, nesigaudai nieko, tas, kur tik tai pinigus įmeta. Tais laikais galbūt, bet šiais laikais, tai manau, kad visi fišai žino tą Shark Scope'ą. Nu, šiais biškai kitaip, aišku. Ja, tai, nu tai va, tai čia turbūt ir įvyko tas mano lūžis, kur aš, sakykime, pradėjau lipti, nu, tokiais, sakykime, profesionalo laipteliais, patruputį iš lėto. Nu ir kilau. Buvau ten, straglinau ilgai, midsteiksuose, nieko irgi. Nu, turbūt straglinau dėl to, nu, nes niekad negalėjau full time pokerą žaisti. Tai visą laiką būdavo ten, sakykime, laisvalaikį, kartais aukodavau ten, žaisdavau pokerę, ne, socializacijos kažkiek mažiau būdavo. Nu, užtekdavo ir metki gal tos socializacijos ten po kokių egzo ar koliokimų vis tiek varydavome į miestą. Bet šiaip laisvą laiką labiausiai nustengdavau, koncentruodavau į pokerį. Tai. Bet ir tu visą laiką buvai toksai vienišas, ar turėjai ten kokią nors aplinką? Pokerinę kažkokią tai draugų, kurie irgi žaidžia, nu, buvo tas, kaip sakai, klasiokas kažkoks, ne, bent kažką tai ten, o paskui, tipo, pavyzdžiui, barakė, tai vienas buvo toksai žaidžia. Aš aplinką labiau aplink save kūriau, ta prasme, per mane žmonės, nu, yra turbūt ne vienas žmogus, kuris atėjo ir pradėjo laiminėti pokerį, bet aš nebuvau tas, kuris prisijungčiau prie kažkokios didelės, nu, aš nelabai žinojau, ką ten, ta prasme, nu, ką reiškia heads-upai. Tu čia ne MTT, žinai, tu nevažiuoji kažkokius laivus, dar kažką, ta prasme, su kuo tu susipažįsti lietuviai ar dar kažkas, tai būna tiesiog ten online parašai kažką, o pamatai lietuvius, ne, ir ten būdavo, kad, žinai, ten su kuo greitasis vež, atsimenu tuo metu, Kobasteris, dar kažkas, buvo tokie žaidėjai, su kuriais aš pradėjau online, sakykime, ten susirašinėti ir mes kai 2012 ten ir bendraudom, ten kažkas pinigų kažkam pasiuntinėdavo, dar kažką. Bet kad taip pat realiai kažką susitikti, tai ne. Ne, tai ne dėl susitikimo, žinai, sakykime, nu, aš irgi esu biški tos nuomonės šalininkas, kad dabar tai net nereikia to networko turėti pokerinio, nu, nes viskas, jeigu turi tinkamą ten darbo etiką,
kažkokį supratimą, kaip viskas veikia, tai visas žinias gali gauti, solverį yra, nežinau, video be skaičiaus, ten taip toliau, gali gal kažkada su kažkom pasikonsultuoti, ar ten dar kažką, coachų milijonas, ten taip toliau. O prieš tos pačius ten 10 metų, tai realiai tas networkas, jeigu tu esi kažkokioj tai ten grupiai, tai tas tobulėjimas, jis belia kaip greitesnis būdavo, nes nebūdavo šiaip iš principo tos medžiagos, teorijos, buvo daug mažiau negu kad yra dabar. Ir, žinai, ir tos patirties nebuvo, kas yra gerai, kas nėra gerai ir panašiai. Tai man atrodo, kad tie ten, kurie būdavo grupėse, tai jie labai ten tipo būmino ir nežinau, ten tais pačiais visais tais, tai čia turbūt tie patys laikai, kai Legis ten visus tą savo hebrą turėjo, tai ten jiegi labai greitai visi ten augo kažkaip tai. Ar, nežinau. Aš tų heads-upų taip ir nesužinai normaliai ten, aš pats nesu ten jų žaidęs, tas pasaulis man toks biški, kaip ir spinų pasaulis, nėra baisiai žinoma, žinai, toksai, bet tai aš taip tokį įsivaizdavimą turėjau, tai jo, kažkiek jo, pažinsim, aišku. Tai, čia klausimas. Tai neturėjai netvarkos? Nebuvo tokio. Tai kaip vyko, man klausimas, kaip tas tavo tobulėjimas vyko, kaip tas augimas, ką tu darei, kad užaugtum? Aš ieškojau trenerių tuo metu, ieškojau stable, tai va taip ir užaugau, ta prasme, baigiau kokius 4 gal staking coaching dealus ar 3. Tai va, tai kaip atsiradai ten juose apskritai? Atsiradau, nežinau, mano networkas turbūt Skype ten būdavo grupės ir panašiai. Būdavo. Headzaperių grupės būdavo, ten karteliai paskui pradėjo kurtis. Karteliai čia turbūt jau vėliau, man atrodo, žinau, kokie. Karteliai 13 pradėjo. Iki spino, ne ten. Spinai, jeigu atsirado 2014 spalį, tai jo, ten jau kelis metus karteliai egzistuoja. Karteliai pradėjo ten aukščiausių limitų ir jie ėjo žemyn. Dabar 7 kartelis yra, girdėjau. Kažką, yra 7 kartelis PokerStars'ose heads-up. Tai kažkada juokėmės, atsimenu, sakom, atsiras kartelis ten $7-3. Žiūrėk, daug netruko, jau 7 yra kartelis, gal ir 3 atsiras. Tai jo, laikai keičiasi. Tai taip aš ir tobulėjau su tais staking coaching dealais, kažkaip vieni staking coaching dealai geriau sueidavo, kiti biški prasčiau ir turbūt esminis momentas buvo, kai patekau pas, sakykime, labai aukšto lygio trenerius, aš buvau tada mid-stakeris, tai jie mane ir pavertė tuo high stakes, jeigu tai būtų galim pasakyti. Tada čia buvo kokie 2015 metai turbūt. 2014 nuėjau į tą stablą. Bet jau nuėjai spinų žaisti? Ne, nuėjau heads-upų žaisti. Ne, tai su spinais ten irgi istorija. Aš, kai atsirado spinai, atsimenu, Martynas, mano pusbrolis irgi, kuris per mane į pokerį atėjo, jis tas žmogus, kur, žinai, nei cento nėra savo pinigų įdėjęs, pralošęs pokerį. Tai jisai, aš ir pasibėjau lygtis, kad jisai pliusavo iš tų spinų, tuo metu, bet man kažkaip tiltinantis formatas ir buvo tokia vieša nuomonė pasklidus, kad, neįmanoma pliusuoti šitam formate. Čia pačioj pradžioj. Pradžioj buvo skaičiuojama, kad ten negalim bitinti. Jo. Tai aš su tokiu mindsetu nuėjau, ten 30-iniai buvo didžiausias limitas, tuo metu buvo 15, paskui 30-iniai, paskui 60 kilo pabiški. Tai tuo metu nuėjau ir užsiblokavau už save nuo spino, o paskui pas mane stable blemba žiūriu, hebra žaidžia tos spinus, ten geras sumas, šiam $1 buvo viršus tuo metu ir ten per vieną spiną žiūriu, 2,5 pasiėmė, ne, kur aš ten tos heads-upus 30-inių, 60-inių žaidžiu tuo metu, ne, aš man atrodo į kartelį kapojaus 60-inių tuo metu. Irgi atsimenu, buvo toks nuotykis. O ką reiškia kapoti kartelį? Buvo kartelis, ne, ir jeigu tu nori patekti į tą limitą, tu turi žaisti prieš regus ir ten turėti teigiamus rezultatus, tam tikrus rezultatus, kad tai priimtų ir tada išbalsuoja vieną žmogų iš kartelio. Čia taip, aš visai kitaip įsivaizdavau, tipo, aš ten buvau girdėjęs, kad buvo vengrų kažkoks kartelis ir ten tipo lietuvių buvo kažkoks tai.
Negalvau, kad čia yra visų regų bendras toks. Jo, aš galėsiu trumpai papasakoti apie tos regborsus. Tai aukštuose limituose, tai va, tuo metu aš į 60-inius ir aš buvo toks pasklidus, kad va, čia Dieterikas žaidžia tik prieš lietuvius, koks iš čia, tipo nesavas, vos net kvailys, ne? O man buvo konkrečiai iš trenerių duoti nurodymai. Buvo duotas listas, prieš ką aš turiu žaisti. Ir tam liste buvo visi lietuviai praktiškai išvardinti. Tipo, vis tiek, kai tu tu turi gerus rezultatus turėti, tai jie vis tiek targetina silpniausius žaidėjus, kaip įsivaizduoja tuo metu, ar ne. Tai man atrodo, jie visi žaidė ganėtinai panašią strategiją. Lietuviai? Jo. Jie visi buvo turbūt Legio tie lietuviai. Nežinau, bet tuo metu man buvo duotas toks nurodymas ir aš targetinau tos lietuvius. Tai va, ir aš ten žaidžiau, bet ir supranti, žais prieš regus, tu neuždirbsi pinigų. Atsimenu, tuo metu labai daug stadinau, ten Tiptoną buvau nusipirkęs ir panašiai. Tiptonas tai ten yra, ta knyga išleista, sakykime, 2012 metais, ne, sakyčiau, toks GTO, toks pamatai, nežinau, netekia girdėti tokios knygos. Net tokio pavadinimo Tipton. Čia heads-up irgi? Jo, kietas bičas labai. Jo, ten apskritai apie visus GTO, visi GTO pradmenis labai rekomenduoju perskaityti. Net nesu kažkaip susidūręs niekur. Tai biški moksliškai, sakykime, parašyta, bet daug gerų dalykų padaryta tenais. Tai va, ir daug stadinau tuo metu ir, aišku, lygiai greičiai irgi stadinau visą laiką, tai univerė. Tai kažkaip, o čia žiūriu žmonės, blemba, tos susirenka tose spinose, o aš čia vargstu. Ir, gerai, sakau, varu aš irgi spinus. Tik va problema, kad aš negalėjau grįžti tos spinus, nes aš buvau užsiblokinęs nuo jų ten, ar 108 dienų gal. Tai žodžiu, reikėjo dar kelis mėnesius laukti. Tai va, baigęs tas blokas, ir ką, ir prasidėjo ta mano spinų karjera. Taip aš ir perėjau iš heads-upų į spinus. Čia buvo kokie 2015 metų pradžia turbūt. Tai va, ir žaidžiau tos spinus ir kažkaip visai pradėjo man gerai sektis ir paskui, realiai turėjau tokius rezultatus, geriausius realiai rezultatus teiblė. Ten, aš nežinau, turbūt mano spinuose 2015 vasarą, vasara buvo mano pagrindinis žaidimas visą laiką, nes tipo atostogos nuo univero, tai tu gali pradėti grindinti. Tai ten didžiausius volumus ir susukdavau vasarą. Ten, sakykime, heads-upų buvau sužaidęs 12 000 per vieną mėnesį. 2013 vasarą. Paskui jau 2015... Kiek čia yra valandų? Aš kokius 300 valandų žaidžiau. Tai nieko daugiau neveikdavau. Ta mėnesį atsimenu, tai tik eat, sleep, grind, repeat. Taip ir vyko tokiu maudu. Tai ten vykdavo, ne, dar būdavo tie laikai, kai kažkokius challenge'us, ne, darydavo. Dar tie laikai, kai ne visi viską buvo įrodę. Man atrodo, takelis darė 10 000 per mėnesį. Jo, kažkas buvo. Kažkoks toks yra buvęs. Jo. Kažkokiam limite, kad 10 štukų sužais ir pliusuos. Aha. Jo, tai va, sakau, tais laikais ten ir prieš tave lažindavo schebra kiti, tu kaip ir challenge tokį turėdavo, bet ten kažkaip dauguma visi tos challenge'us įvykdydavo, tu pasiskaičiuodavo, kas čia įmanoma. Bet žinai, taip atrodo, va irgi su tavim, tai 300 valandų per mėnesį, tai aš tai imčiau prieš, tas man atrodo, dafiga. Aš išpliusavau tą mėnesį, bet tikrai ne tiek, kiek tikėjaus. Ta prasme, ten planas buvo padaryti midstakesuose kokią 10-15 tūkstančių, aš uždirbau 1,5–2 tūkstančių, supranti, kai tiek laiko skiriai. Tai tada ir supratau, kad blemba, iš tikrųjų ne viskas čia vien tik tuo laiku paremta, reikia ir mokytis. Tai va, 2015 metų vasara turbūt ir buvo ta mano pati geriausia vasara, kur ten, tuo metu aš pasiekiau savo karjeros high, ten, sakykime, atsirado kaip tik spinai šimtiniai 2015 Liepos 30 ar 31 dieną, labai gerai atsimenu tą datą, nes prašiau savo coachų leidimo, kad man leistų, žinai, kilti. Tai gavau leidimą, tai va, gerą sprendimą priėmė jie. Bet čia buvai nelietuviškam stable, ne? Ne, lietuviškam niekad nebuvau. Tai žodžiu, ir iškrašinau aš to šimtinius, ten belė kiek pakėliau, atsimenu, nieko nesplitinau su savo treneriais, visą laiką laikiau pinigus rolę pas save. Jie man neprašė splitinti, aš tai ir laikiau, žinai, ir paskui ir ten galiausiai išsplitinom visą sumą didelę vienu metu.
Ir paskui išplitinom tą sumą ir aš svarčiau, žinai, ką daryti, ar dabar, nes tikrai tuo metu turėjau sikinius rezultatus. Ten buvo tas Spinlizeris, ar lygtais ta programa, kur viešai buvo galim trackinti žaidėjus. Tai aš po tų kelių mėnesių buvau top 1 pagal spinų profitą. Spinlizerį turiu dar print screeną pasidaręs pagal uždirbtą spinivį. Visų limitų. Bet kas buvo, aš išėjau atgal į metkę, baigęs atostogos, vėl reikėjo pradėti mokytis, aš nebegalėjau tiek daug grindinti ir aš ten išdropinau žodžiu. Bet, gerai, dabiškai grįžkim. O tai koks buvo switchas iš heads-upų į spinus? Ar jisai nereikėjo kažkokio prisitaikymo prie to trimakso, kažkas keitės? Reikėjo, aš ten porą limitų žemiau nusileidau iš pradžių. Nuo 15 gal pradėjau. Bet nebuvo, ne kažkokius sudėtinga tą padaryti. Tai tas freewėjus turbūt buvo reikalų. Ten ir range'ai keitės nuolatos, ten vis strategijos keisdavos. Ten tų BVB spotų keisdavos strategijos, kol neatsirado GTO. Batono strategijos ten irgi keisdavos. Ten vis reikėdavo iš naujo. O paskui jau ta strategija nusistovėjo, sakykime, kokiais, nežinau, 17, 16. Gerai, bet pavyzdžiui, kaip atrodė tais laikais stable gyvenimas? Ar, sakykime, tu mane pataisyk, ar aš teisingai įsivaizduoju, ar neteisingai įsivaizduoju. Dabar tai jūs plius minus vis tiek jau savo mokiniam ten prie flopo iš principo išsprendė beveik esate, ne? Kur žaidi prieš žuvį, tai ten tipo biški vieną strategiją naudoji, o žaidi prieš regą, tai tipo kitą. Ar taip ar ne? Nu dabar viskas ant lėkštutės sudėta. O tais laikais būdavo tipo tokius dalykus, kad tipo žaidžiam tik tai taip, nes mes tipo paskaičiavam ir darysim taip. Tai gal nesupras manęs klaidingai. Dabar irgi nėra, kad žaidžiam tik tai taip. Aš niekad nesu tos nuomonės šalininkas, kad yra tik vienintelis teisingas žaidimas. Bet iš principo labai aiškus range'ai ir... Range'ai aiškus, bet adjustų vis tiek sikinių galim padaryti. Ten aš apie MTT iš vis nekalbu, kur ten milijonai adjustų, ne, be pabaigos. Tai, bet jeigu žmonės sako, kad spinuose čia viskas išspręsta, tikrai ne, ta prasme. Yra žmonės, kurie turi krašinančius rezultatus. Ten, aišku, high stakes'uose turėti krašinančius rezultatus, tai yra sudėtinga, nėra taip paprasta, nes, ten sunku kažkokių crazy adjustų padaryti, ar kažkas baisiai lykinto, ne, bet mažesniuose limituose tai tikrai, ten belė kiek tų adjustų, ten labai daug adjustų, tu turi žinoti tą pagrindą, kuo tu orientuojas, bet ir atitinkamai adjustų, nes aš kažkaip ir užaugęs tokioje aplinkoje, kad niekad, visą laiką sakydavo, tipo, va, čia yra range'ai, bet, adjustinkitės, tipo, mąstykit patys ir panašiai. Aš savo stable irgi šitą bandžiau daryti, bet supratau, kad, biški reikia tvirtesnių gairių ir šiek tiek rimčiau žmonėm nurodyti, nes žmonės mėgsta tokius tikslius nurodymus ir tikslius paaiškinimus, ne tas, kaip pasakai, adjustinkis pats ir galvok pats, tai, jie nėra labai patenkinti, jeigu taip vien tik pasakai. Turi pasakyti, kad va, čia yra šita strategija, jinai yra plius minus geriausia strategija, o tu jau paskui aplink ją gali ten adjustintis ir pats visai žaisti. Tai... Bet tas mano klausimas yra, ar duodavo tai tuo laiku strategijas lygiai taip pat? Ar toks būdavo biški, žinai, laukiniai vakarai ten tipo? Mes labiau mokydavomės tiptoną, ten skaitydavom, analizuodavom, ten turėdavai kokių klausimų, trenerių uždavinėdavai. Solveriai buvo tokie, prasidėjo jų, ne, Tempio solveris, nežinau, kada jis ten 14 metais atsirado. Kažkur, tai va irgi jau Pio solveriui buvo metai, pusantrų. Nelabai gal žinoj, kokį 18 turbūt apie solverį. Gal MTT regai nelabai žinok, spinuose jau... Jo, bet tai žinai, ten tipo, nes ant MTT tai prasukt reiktam, taigi tiesiog nebūdavo kompo, žinai, pajėgumų iš principo. Bet spinuose tai tas pats? Mažiau. Spinuose daugiau pajėgumų reikia negu MTT. Daugiau? Kodėl?
dėl to, kad platus range'ai labai ir turi labai tiksliai spręsti. MTT range'ai siauresni, tikslumas MTT irgi yra svarbus, bet, sakykime, kur pas vieną range'as yra 95%, pas kitą 78%, ne, praktiškai juos ne kaladę prieš kaladę turi spręsti ir dar ten spinose ir sizingų daugiau įdedė, ne, o kur MTT ten, gali ten irgi platų prieš platų, jeigu leit pozicijas, bet ten gali būti 30% prieš 20% range'ą, ne, tai ten, nežinau, 10 kartų netgi gali skirti, žinai, ir tų kiek tų ramų reikia ir panašiai, tai MTT lengviau spręsti. Aš manau, kad čia susiję MTT vėliau atėjo, nes tie exploitai, ten jų labai daug tų visokių exploitų. Tai... Taip. Bet spinose, sakau, jau treneriai mano video darydavo 2015 metais su Piosolveriu. Tai jau tada aš savo pirmąją licenciją kažkur 2015 gale nusipirkau Piosolveriu. Gal. Jo. Tai... Tai gerai, tai grįžtame į tą tašką, kai atsikatinai ir galvoji, ką daryti. Tai va, čia atsimenu, išėjau į miestą su savo draugu, irgi, kuris, per mane pradėjo, sakykime, pokerį žaisti mano kambariokas, Justas, linkėjimai. Tai buvo diskusija, kaip čia man dabar geriau pasielgti, ar daryti mokyklą, ar pačiam žaisti. Aš šiaip labai norėjau mokyti visą laiką, aš ten buvau tik mažų limitų žaidėjas, aš žiauriai norėjau mokyti kitus, atsimenu. Bet, ką tu ten mokysi, tu esi 15 rega, žinai, tai ką tu ten gali mokyti. Mokydavau draugų, žinai, pusbrolius kažkiek mokiau tuo metu, kambarioką, minimaliai. Tai plus buvau girdėjęs atsiliepimų tokių visokių ir iš tų pačių lietuvių, man atrodo, kad čia blema, tose stablose ten daug skemų visokių, daug problemų, pinigus nunešinėja ir panašiai. Bet vis tiek, sakau, čia yra toks mano troškimas, reikia bandyti. Tai ir pradėjau. Turbūt mano pagrindinė klaida. Bet jau buvo, ne, Poker Life susikūręs? Ne. Nebuvo? Aš pirmasis buvau. Jie susikūrė po 2 metų kažkur, 2017. Ai, taip vėlai kažkaip. Jo, 2017 sausį jie įdėjo officialį skelbimą. Tai paskui papasakosiu dar apie tai. Tai žodžiu, kur mano didžiausia klaida buvo, kad aš galvojau, kad jeigu tu esi geras pokerio žaidėjas, tai, geras ir stable, būsi, čia kaip ir savaime viską suprantam. Jau ten blemba, vos nebankrutavau, savo rolovos ne visą sudeginau, ten žmonės žaidė ne savo limitus, ten visi gemblino, netikrinau, ten kažkaip užsieniečiai su manimi taip žiauriai patikliai elgėsi, ne, ir aš kažkaip užaugau ant tokios kultūros ir aš galvojau, kad, čia nereikia nieko tikrinti, savaime aišku, kad, koks pats esi, žinai. Jeigu tu susitariai su žmogum, tai splitint su tavim tą profitą. Nes pats taip ilgės, čia tas momentas yra, žinai, kad tu tiesiog, nesupranti, kad gali apgaudinėti, nes tu tai to niekada nedarai, tai, žinai, ir visą laiką vertini, žinai, pagal savo prizmę, koks čia tikslas apgaudinėti, kur tu čia, žinai, ten pabėgsi tais keliais tūkstančiais ar dar kažką. Aš žinau tą jausmą. Aš žinau, kad tu žinai. Tai žodžiu, taip ir buvo, kad ten startas buvo 2015 rugsėjo 1. Atsimenu, įdėjau skelbimą į pokerio kartą, kad renku žmonės. Aš ten žiauriai greitai, tos 12 žmonių, nežinau, 2-3 savaitės gal aš realiai buvau full. Tai paskui dar ten kelis paėmiau, ten, sakykime, vienas ten vieną draugą rekomendavo ir panašiai, bet jau aš viskas ten skelbimo nieko neberašinėjau. Aš greit surinkau dėl to, nes, žiauriai gerą grafiką įdėjau. Ta prasme, kaip ir sakiau, aš tuo metu krašinau, tai ten nebuvo sudėtinga. Tai ir pradėjau tą visą stakingo karjerą. Ir nieko aš ten netikrinau, nei ten kažkokių auditų, dar kažko. Žiūriu, kažkaip žmonės jokių splitų nedaro, tik relaudus siuntinėjau, žinai. Galvoju, reikia paprašyti šitų history cache ir panašiai. Ir tada prasidėjo pasiteisinimų vakarėlis. Erikai, sorry, aš čia nežinojau.
arba aš kažką netaip buvau supratęs, va čia biški padariau kešautų, žodžiu, splitų nebuvo ir va tokie dalykai. Nu, tai tada aš realiai ir mokiausi, pradėjau ir mokiausi. Kai pokerį pradėjau, buvau fišas, ne, ir mokiausi, taip ir steiblą pradėjau, buvau fišas, mokiausi ir, žinai, priaugau iki šių dienų. Tai ir buvo ten, nu, ta prasme, visokių buvo ten ir strategijų įvairių, ir kompanionų, ir tai taip darom, tai anaip darom, tai ten dirbam su vienu žmogum, tai nebedirbam, tai dar kažkas, tai, nu, žodžiu, ten visokių dramų, istorijų, ko tik tais nebuvo. Nes, nu, niekad, kaip sakyti, nebuvo ta vieta, kur aš atėjau ir man būtų aiškios gairės sudėtos, aiškus, ką daryti. Ne, tiesiog tu gyveni ir mokais žingsnis po žingsnio ir darai klaidas, klysti ir va, tokiu būdu realiai. Klaidų ir klaidų sprendimo metodų vyko tobulėjimas. Ne taip, kad kažkas ateitų, sakytų, o čia veikiantis modelis, čia taip reikia daryti ir čia viskas bus tvarkoje. Nebuvo taip. Tai va. O kaip paskui buvo sugalvota, kad reikia čia papildomų trenerių ir panašiai 2016 metais atsirado daugiau trenerių, pradėjom plačiau žmonės rinkti, paskui 2017 metais, ne, va, kaip atsirado šitie Poker Life'ai, reikėjo kažką man irgi daryti. Aš tuo metu buvau rezidentūrai, tai man realiai tada jau buvo svarbu, jau atsirado rimta konkurencija, tai reikėjo priimti sprendimą, ar aš einu į mediciną full time ir čia tą pokerį taip pabiški mažino, ar aš varau į pokerį full time. Nes nebebuvo realiai fiziškai įmanoma patempti, nes dar kol buvo studijos, tai dar, bet išėjau į rezidentūrą, tai ten visiškai 6 ryto kelti, žinai, 7 ryto jau reanimacijų su apranga reikia būti, o pokerį ten žaidi dar pats ir ten nueini miegoti 2-3, miegi 4 valandas, grįžti iš darbo, dar pamiegi 2-3 valandas, žodžiu, 2 kartus paroj miegodavau ir taip metus laiko realiai gyvenau. Tai baisiai išsekau ir tai va, teko priimti sunkų sprendimą. Dar matai, rezidentūra buvo tokia, kad aš biški, nu, realiai vieną sunkiausių rezidentūrų pasirinkau. O kokia tavo specializacija? Anesteziologija ir reanimatologija. Tai būčiau nuėjęs į kokią terapinę specialybę. Anesteziologija ir reanimatologija galim vadinti terapinę, bet būčiau nuėjęs, nežinau, ten į kokią pulmonologiją, kardiologiją, žinai, nežinau, į vidaus ligas, kažką tokio, šiek tiek paprasčiau ten yra, žinai. Tu pasakyk, kaip yra, kokia tvarka yra, tipo, kiek metų mokais bendrus dalykus? Medicinai. 5,5, tada pusę metų internatūrą. Seniau būdavo, kad 6 mokais ir metus internatūrą, bet kokiais 2012-2011 internatūrą integravo į tas 6 metus. Internatūra tai yra praktika realiai, tu važiuoji į ligoninę. Tai Bet dar vis tokia bendra, ne? Internatūra, realiai pirmas susitikimas su ligoniu būna 2 kurse, ne, kai tu jau susitinki, o paskui jau internatūra, sakyčiau, tai yra pirmas, kai tu jau gauni realiai kažką jau tokio, žinai, padaryti. Tai būdėt pradėti rezidentūroje, ne? Internatūra dar negali. Gali jau per praktikas, sakykim, tam. Bet ta prasme, kad pats kaip darbo, pagal darbo sutartį budėjimai jo rezidentūrai prasideda. Nu kaip, kad jau pats atsakingas esi ten savaitgalį lieki gydytojui ten. Jo, tai ir savaitgalį, bet kada, sakykim, parą. Kad atsakingas būtum, kad tu jau atsakingas esi tas. Tai čia rezidentūra, ne? Jo. Tai gerai, tai atsimokai čia tos 5,5-6 metus ir tada jau renkies kažkokią tai specializaciją? Į kurią jis ar kaip? 6 metus jo, kai baigi, ten internatūrą baigi ir gauni tą diplomą, gauni jau tą gydytojo diplomą iš univero, gauni licenciją, jau realiai, nors tu ir nieko dar nemoki, kaip aš sakau, bet jau gali vaistus išrašinėti, gali greituškiai dirbti, priėmimo skyriui gali dirbti, realiai jau tada jau skaito, kad tave gali statyti, tipo tave prižiūri, bet jau jo.
bendras esi, ne? Jau 6 metai. O tada tu jau stoji į konkrečią specializaciją. Jau jeigu tu nori tapti kažkokios srities specialistu, pavyzdžiui, ten kokiu šeimos gydytoju, ne, stoji šeimos mediciną, 3 metų rezidentūrą, stoji ten, žinau, kokią kardiologiją, 4 metų rezidentūrą, ten vaikų visokios rezidentūros po 6 metus trunka dažniausiai, chirurgijos 5 metai. 12 metų. Yra laiko tarpas. Bet jau čia paskui, žinai, kai jau turbūt dirbė, ne, jau rezidentūrą pradėjo dirbti. Tai va, mano grupiokai tai realiai baigė jau ir 5 metų rezidentūras, tai dabar va jau gydytojai, kas... O, tai gerai, baigi, kuriam laikui gauni licenciją? Licenciją gauni 5 metam. Tai dar turi, ne, licenciją? Jo, dar turiu. Dar gali varyti dirbti gydytojai? Ta prasme, aš varyti dirbti galiu bet kada, man reikia stoti į rezidentūrą vėl. Ai, tu turėjo menį apie priėmimą ar greitą pagalbą? Kur nors. Į kaimą ten felčerių. Jo, galiu. O paskui po 5 metų tu turi arba išklausyti kursus 120 valandų, arba turi būti pradirbęs skyriui kažkur. Tai nežinau, gal man dar pratęs 5 metam, kadangi aš metus laiko dirbau šitoj reanimacijoje operacinėje. Žinau, bet tas tavo medicina buvo kažkoks toks pašaukimas, ar kaip tu... Ai, ką, aš buvau vaikas, ta prasme. Aš 18-mečius vadinu vaikais visiškai. Jo, bet aš, žinai, galvoju, aš kaip manau, kad, taip, medikus, tai dažniausiai, žinai, kažkokį pavyzdį turint, ten tėvai, pavyzdžiui, medikai, ar ten... Ne, mano tėvai... Seneliai. Šitoks pasirinkimas, sunku pasirinkti tiesiog medikų būti. Ką žinau, ta prasme... Aš turiu mį tam 18-mečių, žinai, kitą, pavyzdžiui, 30 metų, tai tu gali suprasti, visai įdomu. Jau žinai, kad į mediciną niekada neįtum ir niekam nerekomenduotum, nes... Aš kaip tik, žinai, dabar man pavyzdžiui, įdomis rytis yra, aš, pavyzdžiui, galėčiau, man ten kraujas visai įdomu yra, aš nejaučiu, tai čia įdomu, čia įdomu, žinai, tokius dalykus. Jo, čia įdomu padėti žmogui ir panašiai. Šiaip aš netgi galvojau stoti į odontologiją, ačiū Dievui, kad neįstojau, ten medicina belekiek kartų įdomesnė. Belekiek, odontologija, ką ten paburna krapštytis. Aišku, su visa pagarba odontologam aš nevarau ant jų, bet tiesiog manau, kad man asmeniškai medicina yra fainiau negu odontologija. Tai, o kaip aš ten atsidūriau, tai, ką žinau, man reikėjo rinktis, aš būsiu koks... Bet, kad mediciną įstotum, irgi turi turbūt pakankamai gerai mokytis turi, ne? Jo. Ir ten ypatingai chemijos, biologijos laikyti dar turbūt turi, ne, tos valstybinius egzaminus. Galbūt, tai pagal valstybinių rezultatus taip stoji realiai. Tai žinai... Chemija, biologija, matematika. Nes čia jau, taip sakant, specializuotai turi tos egzaminus rinktis. Nėra ten biologija ir chemija tarptų, žinai, dažniausiai pasirenkamo egzamino. Tai čia turėjai dar anksčiau, žinai, sugalvoti, kad stosi į tokią kažkokią tai pusę. Matai, man kažkaip tie tiksliai mokslai, aš ten olimpiadose dalyvaudavau ir panašiai visą laiką sekęs. Tai vat ir man reikėjo svarstyti, ar aš stosiu į kokią chemijos inžineriją, ne, ar ten kokiu astrofiziku būsiu, ar dar kažko, ar medicina. Vis tiek tiksliai mokslai, ta pati sritis. Tai kažkaip gavos, kad pasukau į tą mediciną, tai nežinau, taip susiklostė, žinai, nebuvo taip, kad man ten 8 metai ir aš sakau, aš būsiu gydytojas. Nebuvo, aš galbūt pasakiau, kad aš būsiu gydytojas, kokių 15-16 metų, ne? Bet, tai vis tiek, nuo 15 jau, žinai, gal galvoji kažkaip. Jo, tai tuo metu gal buvo kažkoks prestižas, žinai. Prestižas visada turbūt ir dabar jisai turbūt yra. Aš, žinai, kai aš ten pabuvęs, kai dabar mano visas draugų ratas iš ten. Dabar kitaip. Tai ta prasme, aš matau, kiek jie dirba, aš matau, kiek jie uždirba, tai aš juos altruistais galiu pavadinti. Kitaip net. Altruistai, nes, aišku, tie, kurie išvarė ten į kokią Austriją, Šveicariją, žinai, tai jie ir uždirba, tokį europietišką atlyginimą, ne? Bet tie, kurie Lietuvoje, tai ką, jie ten 3 darbus turi dažniausiai dirbti. Tai jeigu dirbi ten, žinai, per porą privačių klinikų arba vien tik per privačias klinikas, tai gal irgi nėra ten tai blogai jau labai. Kad nemanau, kad ten tose privačiuose kažkokius jau auksus, žinai, uždirba vis tiek yra tie atlyginimai. Ne auksus, bet, aišku, daugiau negu valstybinių. Ir darbas, žinai, ta prasme, kitaip suplanuotas tas darbas, jeigu tu turi
Nu, bet jo, aš irgi ten esu matęs, kaip jie dirba ir kiek jie dirba. Visų pirma, tai taip, žinai, gydytojai ten dirba belekiek daug šiaip iš principo. Nu. Jauni. Ir ne tik jauni. Nu ir ne tik, bet pagrindinai jauni. Jie turi daug jėgų, energijos, ryžto, ten varo, ta prasme, iš vieno budėjimo būna eina į kitą. Nu, tai žinai, tai čia man atrodo, čia ta vienas sritis, kurie bando, žinai, tiesiog prasimušti, va dar yra altruistai. Ir paskui yra toksai kitas etapas turbūt žmonių, gydytojų tarp kokių, 3-5 gal metų, kai tu jau tipo, kaip ir turi vardą. Esi jau, tipo, kaip ir geras gydytojas, bet kad tu uždirbtum ir jau poreikiai, žinai, kitokie pasidaro, jau tu ir vaikų ten turi, jau gal ir paskolą reikia, žinai, už namą mokėti, ar ten dar kažkur. Ir tada ten, tipo, varai, aš, kiek, ta prasme, mano ten kažkoks, žinai, ten, kur, pavyzdžiui, mane ten operavo kelis kartus, tai toks Darijus Rimas yra, jis yra chirurgas, ten kojose specializuoja. Tai nežinau, tai jis ten tipo nuo 6 iki 10 operuoja lazdynuose, tada ten nuo 11 iki 3 turbūt priiminėja Grybo gatvėje, paskui nuo 3 iki 7 ortopedijos centre, turbūt nuo kažkoks toks va grafikas, plius minus, žinai, ir varo tipo. Tai dar, žinai, keis ten kažkuris ten skyriaus vadovas, ten darbiši kažkiek daugiau, bet, tipo, kad pat to darbo šį principą labai daug. Daug. Tai, bet šiaip pokerį aš nelabai kuo skiriuos nuo savo grupiokų, ne, apskritai, jiegi dirba naktimis, budėjimai ir panašiai, aš irgi dirbu naktimis, jie dirba daug, aš irgi dirbu daug. Bet nieks neliep naktim dirb, gali nedirb naktim? Tai jo, jiem irgi, gerai, jiem liepia, ne, būna kur liepia iš tikrųjų. Tai jo, kaip sakė. Gali neateiti darbą, jie negali neateiti. Tai bet čia, žinok, ir yra turbūt didžiausia problema, kad kai tu turi laisvę, čia labai slidu yra, su to laisvę gali biški per daug prisilaisvinti, ne? Kai tave kontroliuoja, kai kuriems žmonėms netgi yra lengviau, o kai tavęs nekontroliuoja, gali labai greit pasilyti, pažiūrėjau, sakai, gali neateiti darbą. Gerai, pasimti. Gerai, jo, labai šitas geras momentas, galim jį biški pavystyti. Ar tu esi iš tų, aš jau manau, kad nesi, bet paklausiu ir diskusiją pavarysim. Kaip labai daug, ir čia pas mane sėdėjo žmonės, labai daug kas sakė, kad tipo, nereik versti save žaisti, ten taip toliau, žaisk tik tai tada, kai nori, žaisk tik tada, kai gerai jautiesi. Tai kaip šitas koreliuoja ir kaip, aš irgi labiau gal link to krypstu, kaip šitas koreliuoja su disciplina ir tuo laisvės pojūčiu, žinai, kad nepasijaustum per laisvas. Ar tu, kokios tu esi teorijos šalininkas? Ar tipo žaidi tik tada, kada nori, kada gerai jauties, ar tipo esi disciplinuotas, esi pasiskyręs valandas, labiau kreipi dėmesį į pasiruošimą sesijai, kad tu ateitum jau gerai pasiruošęs, o nelauki to momento, kad, žinai, atėjo sesija, žinai, hujau jaučiuos ten tipo. O kad tu hujau jauties, tai ne dėl to, kad tu tipo nenori žaisti, bet tu kažko nepadarei ten prieš atsisėsdamas, žinai, ten, kažką išsitaškei ten, taip toliau, neišsimegojai, gal nepavalgiai normaliai, į tą pusę. Tai kaip tu galvoji, ar tu toks labiau link laisvės, ar labiau link disciplinos? Aš šiaip sakyčiau, kad miksas abiejų. Nėra, kad aš ten būčiau kažkoks žiaurus planuotojas, bet iš kitos pusės nėra, kad būčiau toks, žinai, tai čia laisvė, tai čia galiu, žinai, nežaisti, nieko neveikti ir panašiai. Tai sakyčiau, toks labiau aukso viduriukas, o su pačiu žaidimu, tai aš tiesiog, sakykime, jeigu nestaiblas, aš tiesiog žaidžiu daug. Ir tiek, aš esu tas, kuris, sakykime, suka didesnį volumą, o ne tas, kur, blema, čia dabar biški blogai jaučiuosi, rezultatus galiu susigadinti, nežaisiu. Ne, ta prasme,
tas, nebent iš tikrųjų žiauriai blogai jautiesi, net ten emociškai nestabilus ar kažką, tai čia apie šitą nediskutuojam. Bet jeigu ten, biški kažkoks pavargęs, dar kažką, tiek to, išeisiu ten į šaltą balkoną, į lauką, nežinau, kažką ten ir vis tiek, žinai, sėsiu žaisti, ar ten apšilimui ten kokius šachmatus, žinai, sumesiu, kad biški galva įsijungtų, tai jo. Tiesiog žaidžiu ir tiek, bet aišku dabar, kai yra stablas, tai tas žaidimo laiką reikia labai tiksliai susiplanuoti. Žinai, yra stablas, plus yra, sakykime, tas Pure GTO projektas, irgi ten reikia skirti laiko ir tas laikas žaidimui, laisvalaikis dar kažkoks, sportai, ten tenisui nemažai laiko dabar skiriu. Tai šiaip visai reikia susiplanuoti dalykus, nes kitaip, žinai, bus negerai. Ten kolai, visokie kolai dažnai būna, irgi kolus reikia planuoti. Tai gerai, galim pakalbėti apie stable, tada, jau pradėjai pasakoti, kad turėjai įvairių patirčių, augai su tuo, tai kokie buvo tie didžiausi iššūkiai, kaip su jais susitvarkėjai, ir ar dabar jau stable yra toj pozicijoje, kurioje tu nori, kad būtų, ar dar kažko tai yra, kur tu galvoji, kad reikia patobulėti? Aš manau, kad tobulybė ribų nėra. Tai čia jo. Aš nemanau, kad įmanoma pasiekti, kad aš pasakyčiau, dabar jau viskas gerai, čia nieko daryti nebereikia. Tikrai ne. Bet faktas, kad tuos labai didelius dalykus jau plus minus kažkiek esam padarę. Tada apie iššūkius, tai aš sakyčiau, kiekvienam etapė tie iššūkiai būna skirtingi ir pagal žmonių skaičių, ir pagal formatus, pagal tam tikrus dalykus, kurie tuo metu vyksta, tai nėra taip, kad kažkoks vienas iššūkis ir jis eitų, žinai, visą laiką. Bent aš dabar nesugalvoju tokį iššūkio, kuris galbūt iššūkis visą laiką žmonėm dėmesio reikia skirti. Iššūkis visada yra, kad žinai, kad neapgaudinėt tavęs ir pinigų nevoktų, tai čia toks pastovus iššūkis turbūt. Ir jis daug kainuojantis ir toks. Bet čia, žinai, šitam versle reikia susitaikyti. Aš sakyčiau, per 6 metų patirtį, gerai kontroliuojant viską, tai maždaug į nuostolius reikia nurašinėti po kokius 10% make-upų kiekvienais metais. Vis tiek reikia nurašyti, ne? Jo, čia kitaip neįmanoma. Jeigu ten jau reikia 20% ar daugiau nurašinėti, kaip man pirmais metais, tai tada jau kažkas yra ne taip, aš sakyčiau. Aš nežinau, gal kiti sugeba ir 5% nurašinėti nuostolius, bet tai čia, žinai, ir yra turbūt ta liūdniausia dalis stable, kuri, kaip sakant, mane demotyvuoja, tu stengiasi dirbi ir paskui tu gauni tokį skemą, įvairiom formom, žinai, tam būna skaudžių, būna mažiau skaudžių, būna didelių sumų, būna mažų sumų, būna tokių agresyvių skemų, būna tokių nelabai agresyvių skemų. Tai gerai, duok normalių pavyzdžių, žinai, ką dažniausiai daro. Pamokyt, kaip skemint? Nepamokyt, kad apskritai galėtumėm, žinai, aptarti ir kad žmonės taip nedarytų tiesiog. Manau, kad šiaip nuo skemų atgraso sutartis, bet aišku, Naglio atveju tai nebūtinai tiesa. Dar prieisim iki Naglio atveju. Jo, tai atgraso sutartis, ir šiaip tas kontaktas su žmogum, manau, kuo tu turi tą tokį artimesnį, draugiškesnį kontaktą su žmogum asmeniškai, o ne taip, žinai, ten numeti pinigus, numeti ten kažkokią mokomąją medžiagą, sakai, im pasižiūrėk, duodi ten trenerį vieną ant 30 žmonių, tai kažkaip aš niekada nebuvau entuziastas tokio mokymo proceso, tai kažkaip mes šitoje vietoje ir stengiamės investuoti, kad treneris turėtų ten, sakykime, po 10 žmonių, su kuriais asmeniškai dirba, nes čia irgi iššūkis, kai didėja mokinių skaičius mokykloje, kaip išlaikyti tą dėmesį, tą kontaktą, kaip to dėmesio skirti kiekvienam žmogui, kaip jį paskirstyti ir kaip, sakykime, tavo funkcijos keičiasi stable, kai stable yra 10 žmonių, kai stable yra 30 žmonių, kai stable yra 7 žmonių, kai stable yra 120 žmonių, kaip kiekvienam etapė, kokias tu funkcijas turi atlikti. Tai čia galbūt irgi, kai tu klausai apie iššūkius, tai turbūt kiekvienam etapė ir yra tie skirtingi iššūkiai, ką tu turi daryti, nes tikrai keičiasi tavo rolė.
ten, sakykime, su 10 žmonių, nu, tai ar 20 žmonių, tai čia toks Pats dar dirbi. šeimos verslas, labiau sakyčiau, kur tu asmeniškai su kiekvienu daug bendrauji, o paskui to asmeninio bendravimo yra mažiau. Bet iš kitos pusės, vėl, ką aš prisimenu, dabar sakiau apie tos minusus, ne, kas labai demotivuoja. Bet yra kitas dalykas, kuris labai motivuoja, tai tas kontaktas su žmonėmis, tie susitikimai, pokalbiai, sakykime, ne, gyvi stovyklos ir panašiai, labai motivuoja žmonių rezultatai, sakykime, kartais būna žmogus, kur tu visiškai nesitikėjai, kad jis galėtų galiausiai tokius rezultatus parodyti, net tu sakai, blemba, šitas jeigu taps midsteikų regu, tai okei, o tu žiūri, blemba, jisai highstakerių tampa, ne? Arba kartais būna ir priešingai, sakai, blemba, šitas tai bus tikrai highstakeris, čia perspektyvus, labai gerai gaudos ir kažkas atsitinka, kad užstraglina tose midsteiksuose. Ne kažkas, iš tikrųjų, sakyčiau, trūksta meilė žaidimui, trūksta skiriamo laiko žaidimui ir panašiai. Tai sakyčiau, tokie yra motivuojantis dalykai, tie rezultatai, tie susitikimai. O tai kiek jūs dabar turit žmonių? Ar čia paslaptis kokia nors komercinė? Ne, čia ne paslaptis. Žmonių, kurie yra su aktyviais dylais, dabar virš 100 yra kažkas iki 120, 110. Ir kaip čia atrodo tarptų kitų kompanijų Lietuvoje? Kompanijų, atrodo kaip didelė kompanija. Tai palauk, tai kiek yra tokių aktyvių? Jeigu šiaip... Tai jūs, Poker Life, ne? Spinkrių, Poker Gang. Aha. Dar kas nors yra? Čia, sakykime, tokie didesni žaidėjai. O kitų, jeigu ir yra tų pavienių, sakykime, bet aš jau galbūt nelabai žinau. Tai vėlgi, tas stablas, kaip sakyti, ten... Su mažu stablu ten kažko neįrodysi, sakyčiau. Su mažu stablu tai turbūt pačiam geriau grindinti. Aišku, jeigu tu ten koks midstakeris esi, tai gal jo. Bet high stakes žaidžiant ir jeigu tu ten turi kokią 10-15 horsų, tai turbūt geriau pačiam varyti žaisti. Ir tu turėsi ir mažiau to, kaip sakyt, galvos skausmo, mažiau buhalterijų ir panašiai. Arba iš kitos pusės tu turi turėti jau tokį didelį aparatą, veikiantį ten su visais atskirai administracija, su finansininkais ir panašiai. Ir tada gali iš tikrųjų ir iš stablo uždirbti, ar ne? Taip, bet pas jumis, sakykim, ten su 100 žmonių, tai jau kaip normali įmonė dirba, ta ne, taip, principas. Jau dabar procesai tokie eina į tą pusę. Tai gerai, koks yra tas atrankos pats principas, pats būdas, ar jūs kažkaip aktyviai labai ieškot? Labai daug keitęs. Gerai, tai kokių tokių? Buvo ir aktyviai, ir neaktyviai. Kaip dabar dar? Nežinau. Kaip papult pas jums, sakykime. Šiaip į marketingą mes neinvestuojam daug savo laiko ir resursų. Šiaip, sakykime, kai toks žmonių ratas, iš lūpų į lūpas nemažai kas ateina. Ten kažkieno draugas ateina, kažkieno ten giminaitis ateina. Tokiu principu, sakykime, mes visai nemažai žmonių prisiaugina mokykloje. Ir dar kitas principas labai geras, kad mums pavyksta highstakerius išlaikyti pas save. Tai, matyt, turim ką jiem pasiūlyti. Tai irgi, nes jeigu užsilaiko tie, sakykime, senesni žaidėjai, jie neišeidinėjo, pratesinėjo dylus ir ateinėjo kažkokie kiti, tai faktas, kad tu auksi. Kažkokio agresyvaus marketingo, tai mes nedarom ir šiaip jį ganėtinai sunku yra daryti, nes, pavyzdžiui, Facebook, Instagramai ten blokuoja reklamas visas, kurios susijusios bent kažkiek su gamblingu. Ten nelabai ten trukdo žodžiu šitoje vietoje. Kaip dabar Discordas, ne, turbūt kaip marketingo priemonė irgi ten, kas turi Discordą didesnį auditoriją, ne. Tai per Discordą kažkiek ten komunikuojam, blogus rašom. Twitch'as, jo. Twitch'as labai populiarus dalykas, tai kada mes čia irgi Twitch'ą atradom kokiais 17 metais, jo. Tai ir pabiški, Twitch'as yra tokia kaip komunikacijos priemonė su auditorija, nes žmonės turi klausimų, jie gali tiesiogiai tavęs paklausti, užduoti klausimą ir panašiai. Tai atsimenu irgi tie pirmieji Twitch'ai buvo tokie
baisus atrodytų, bleba, čia išeini kalbėti, dabar tai toks darbas, vas nežinai. Bet jūs turite, ne, kanalą, aktyviai ten transliuojat? Jo, aktyviai. Ten kiekvieną savaitę vyksta Twitch'ai, aš dabar galbūt kažkiek pasiviau per vasarą, bet šiaip žaisti nelabai turėjau kur, čia Party Pokeris pasitraukė iš Lietuvos, akauntą labai sunkiai ten man seko susitvarkyti, kažkokį red flagą gavau, tai va, žodžiu, tokių problemų atsitiko. Tai nelabai žinai ir tos Twitch'us pats organizavau. Nu ir plus vasara visada biškai sunkiau auditoriją yra rinkti, nes žmonės išvažiuoja. Tai jo, dabar tai Twitch'o tai labai kritus auditorija visiems. Taip. Tai čia gal atsigaus biškai rudenį, bet gal biškai jau pasisotino, gal ir tie lietuviai šiek tiek, žinai, to žiūrėjimo. Nu, blemba, Twitch'as tai belia kaip on fire, čia per pandemiją buvo, čia Twitch'ino visi iš eilės ir labai daug Twitch'ino. Nu jo, nes, nu tai nežinau, vat, spinai tai turbūt visi turėjo visą laiką, tiek jūsų buvo spinas, tiek, nu, dekoro ten tas spinas. Tai dekoras pas mus ir jis pagrindinis streameris ir buvo, kol paskui pradėjo pasai streaminti. Nu tai va, bet ir kažkaip tai tas spinerių pasaulis biškai, žinai, atrodo kaip ir tas pats pokerio pasaulis, bet biški tokia kita planeta. Tokia, žinai, tipo, tas pasaulis tas pats, bet tokia kaip Australija, kur, tipo, žinai, tokia savo ekosistemą kažkokią tai gyvena, va, kažkaip žinai, toksai, va. Žinai, aš taip pat ir pagalvojau, nes jeigu pažiūrėti ir į podcastus, ne, kiek pas tave buvo žmonių, kurie yra iš spinų pasaulio arba kurie šiaip yra ne iš MTT pasaulio. Tai nes aš esu pats iš MTT pasaulio, sprantė, aš per daug tų žmonių nežinau. Taip. Man ten jų sritis yra mažai žinoma, ta prasme, tai aš faktą, žinai, kad norėčiau, toks kai kūriau, tipo, pasileidinėjau visą šitą čia tą projektą, tai mintis tokia ir buvo, kad, tipo, jis būtų kuo įvairesnės temas, tai taip, bet, nu, paskui tiesiog susiduriu su tokia situacija, kad, nu, ir biški pasigrynino, kad mano pradinė mintis tai labiau buvo į temas koncentruotis, ne į žmonės. Tipo, kviestis kalbėti apie tam tikrus dalykus. Bet išsigrynino labiau į tai, kad žiūrovam daug įdomiau, tipo, žmogus pats, kai ateina. Nu, ir jisai savo istoriją pasakoja. Nu, tai, tipo, buvo nueita to keliu, kad labiau į žmonės koncentracija, nebėra ten kažkokių platesnių temų, o vystom, žinai, viens ant vieno kažkokią tai apie jo istoriją, kaip jisai, nu, ir visas per jo patirtis tas temas liečiam. Tai jo, aš pats, žinai, esu iš MTT pasaulio, nu, tai žinau ten kažkur tai ir tų spinų, ir ten tų kešo žaidėjų, bet pačią problematiką žinau daug prasčiau negu MTT, nu, kur ten mano kažkokia disciplina, tai dėl to gal tik. Bet nėra kažkokio tai nusistatymo kviesti. Nu, dar kitas dalykas yra, kad MTT yra matomi veidai iš principo, žinai, ten spinuose netgi kas ir išsuka ten kažkokį tai jackpotą, nu ten, pavyzdžiui, pas jumis, ne, žiemą išsuka Ramūnas. Nu, va, kas žinot Ramūną, kuris laimėjo per naujaką 400 štukų? Nu, nieks nežino Ramūną. Tai va čia tokie va dar yra niuansai, žinai, kur, o tu, pavyzdžiui, ten koks nors nu nežinau, ten arba, ne, lygiai per tą patį naujaką, ten turi finalinį stalą, tai jau Twitch'e 800 žiūrovų, per visur rašo, kad jis ten tapo, žinai, ten serijos nugalėtojų ir panašiai. Tai va šitie va niuansai va tokie yra, kad tie MTT laimėjimai tiesiog labiau matomi. Jie užtrunka ilgiau turbūt dėl to. Bet jie tiesiog matomi, apie juos rašoma ten dar kažkur, tai žinai, o šitų, tai juos netgi sunku pastebėti yra. Nu, tai, ir dabar, ne, prancūzų starsuose, ten kažkoks prancūzas iš 5 eurų išsuko tą milijoną ir laimėjo. Nu, nieks šito net nežino, nei kažkaip tai, nei patys starsai per daug promautina, nu, nei ką, nu, kažkur yra kažkokia žinutė,
bet čia tuom ir baigės. Taip. Nu jo, sutinku. Nori išgarsėti, eik jam tėti. Jo. Čia net klausimų nėra, žinai. Jo. Arba tipo jau į kešą ir ten su Duck Polku challenge daryk. Nu, kešo irgi turi būti jau ten labai labai aukštai, jeigu. Jo. Nes vėl imkim tą patį ten, nežinau, Gražvydą, ne, kuris yra, kaip daugelis įvardina, ten geriausias Hedza PLO žaidėjas pasaulyje. Tipo, gerai, bendrai PLO bus top 5, top 10 ir mes turim tokį lietuvį. Nieks nežino apie nei kas jis ten per daug yra, nei ten kur ką. Ten kas labiau domisi, tai okei, ten žino, kad toks žmogus, bet nei jisai bendrauja, nei ten su juo rasi kokį nors ar interviu, ar dar kažkas. Tai nėra, tipo, tas, jie turi kešistai tokį didesnį norą likti šešėlį, žinai, per daug nesiafišuoti. Gal dar kažkokių interesų turi. Tai čia kiti dalykai, nes, sakau, ten MTT-šnikam, tai, sunku pasislėpti, ten taip toliau, nes viską, žinai, aprašyta ir... Kad ir kaip jie tai bandytų padaryti, ne? Sunkiai sudėtingiau yra, jo. Sudėtingiau. Jo. Tai aš realiai taip pat irgi manau, tai... Kaip sakant, aš čia nieko prieš ar kažko neturiu, kad, sakykime, 90% plus auditorijos yra tik iš vieno, sakykime, formato, ne? Tai realiai tu paaiškinai tą, ką, aš irgi panašiai galvoju. Kad mažiau žinomi, mažiau jie labiau sėdi prie savo kompo, žinai, jie ten kažkur išlenda, tas... kad spinuose, pavyzdžiui, tas turnyras trunka vos kelias minutės, ir vėl tu grįžti į tą paprastą grindą. Nėra to excitemento ilgo, ten ar dienos, ar kelių valandų, tai kad ten būtų labai, ten spiną gali paėmė, peržiūrį ir viskas, Kešistai tai vėlgi, laimi didelės sumas, bet tai kas ten, longraninis, ilgas procesas, nėra kažkokio ten didelio excitemento. Turbūt dėl to, sakyčiau. Bet ir sakau, kažkaip tai, žinai, aš nežinau, ar kur čia ta tikroji ten tipo priežastis, nes bendrai paėmus, tai turbūt, vėlgi, mes paėmėm mane ten 4 stable, aš nežinau, kiek Lietuvoje yra žaidžiančių patys ant savęs, kaip tu galvoji, ir tu žaidžiančių tų spinerių. Yra kažkiek turbūt, gal nepastoviai, gal mažiau. Tai mes vėl kalbam apie kokius 700-800 pastoviai žaidžiančių žmonių. Tai čia, nėra mažai šiai bendrai paėmus. Ką turiu menys? Spinus žaidžiančius, kokius 700 žmonių kokių yra žaidžiančių. Pasaulį? Lietuvoje. Lietuvoje? O iš kur čia tokie skaičiai? Tai įmų pagal per stables bus kokie 400. Nemanau, kad... bet... gal biški mažiau ten. 300, sakykime. Ir dar prisirinks kur patys ant savęs. Gerai, 500 žmonių. Sunku, žinai, vardinti, kiek čia tų pačių ant savęs žaidžiančių, aš irgi negalėčiau pasakyti to skaičiaus tikslaus, spėliojimas toks labiau. Gal mažuose limituose daugiau patys ant savęs, aukštuose mažiau, kur patys ant savęs žaisiu. Aš žinau, bent kai iš savęs, žinau keletą, kur tipo žaidž patys ant savęs. Aukštuose limituose? Šimtinius. Šimtinius? O kas čia tokie? Nežinau, net niko tiesą pasakius, bet... Vardą žinai. Turiu tokį pažįstamą, kur žaidžia. Bet vardą žinai. Tai vardą tai žinau. Neišduosi. Ne, tai paskui tą galės pasakyti. Gerai. Gal ir Niką netgi žinau. Yra, sakykime, ir iš mūsų stable buvusių mokinių yra keletas, kurie irgi... šiaip yra jo. Tai va, aš link to gal biškė jau. Kaip tu manai, kas priverčia ypatingai jau tokius ilgus dylus baigusius žaidėjus dar pasilikti pas jumis? Yra aukštus limitus žaidžiančius. Aš gal į klausimą norėčiau atsakyti, kas yra ilgas dylas. Ką, žinau, kiek jūs ten pasirašot, 20 000, 30 000, kiek pasirašot game? Įvairiai, priklausomai nuo žmogaus. Bet laikotarpio prasme. Aišku, 2 metai, pavyzdžiui, dylas. Tai,
pokerio terminais kalbant, 2 metai čia yra daug, ne? Labai daug. Realiam pasaulyje 2 metai nėra daug, bet pokeriai 2 metai yra daug. Bet tai vėlgi, žiūrint, ką tu gauni per tuos 2 metus, ne? Jeigu tu per tuos 2 metus atėjai toks, išeini va toks. Tai gal tie 2 metai nėra daug. Jeigu tu atėjai toks, išeini toks, tai 2 metai yra daug. Tai jo, aš turiu menį, kas, kai tu, tipo, kai tu pats sakei, kad jūsų šitie, nu, tipo, kad jums pavyksta high stakerius išlaikyti. Nu, tai kas juos verčia ten pasilikti? Ar jie dar turi, pavyzdžiui, kažką papildomai išmokti iš jūsų? Turbūt, ką nebaisiai gal jau? Aš manau, kad kiekvienas žmogus gali turėti individualias priežastis, kodėl jis lieka, bet turbūt yra tokių bendrų savybių, ne? Tai, sakykime, jeigu kalbant apie high stakesus, EV dealas, ne, kuris baisiai mažina variaciją. Pavyzdžiui, jeigu man kažkas būtų suteikę dealą, ne, aš galiu pateikti kaip pavyzdį. Na, aš uždirbau ten, sakykime, 100 K plius, ne? Jeigu aš būčiau žaidęs su EV dealu, man būtų turėję virš 200 000 išmokėti. Kažkas, ne? Bet vėlgi, jeigu tu nueini, jeigu stablas turi vieną high stakerį, kuris žaidžia su EV dealu, tai stablui gali žiauriai brangiai skainuoti. Kosminė variacija, kitaip sakant, jis gali ir blogai ranint, kai tu turėsi sumokėti, gali gerai ranint, kai tau sumokės. Tai, bet jeigu daugiau tų žmonių yra, ta variacija kažkiek tai apsilygina. Toliau, kitas dalykas turbūt, kai žmonės pasiekia aukštą lygį, jie nori matyti pavyzdį, kuris daro kažką geriau negu tu. Sakykime, nebūtinai stipriai geriau, bet kažkiek tai geriau, ne? Žmogų, kuris gali demonstruoti gerus rezultatus aukštuose limituose. Tai jis nori pasiekti irgi tavo lygį, ne? Nori būti toks pat geras kaip ir tu. Tai čia, sakykime, kaip antras dalykas. Toliau community, manau, labai svarbu, ne? Nes, vėlgi, kaip ir sakiau, spinai tas žaidė vienas vos nesusavimą, ne, prieš monitorių atsisėdęs, tai tu nori turėti ir kur tu gali susitikti su bendraminčiais, ten pažaisti, sakykime, gyvai pokerį, ten, nežinau, susitikti ofise, stalo tenisą pažaisti, nu, belė ką, pabendrauti, ne? Tai, nu, community dalykas. Tai sakyčiau, čia tokie galbūt pagrindiniai kriterijai, mano nuomonė, kurie apjungia. Nu, kai kuriem reikia finansavimo, nu, šiaip nemažai daliai reikia finansavimo, nes vėlgi reikia nemažų rolų tose aukštuose limituose. Ten jau su kokiais 5 ar 10 tūkstančių tu neapsisuksi niekaip, jeigu čia mes kalbam apie 2-500, ne? Vienas žmogus yra pas mus stable, kuris, nu, nežinau, realiai visiškai, sakyčiau, turi rezultatus turbūt jau vos negeresnius, negu aš turėjau, sakykime, 500-nėse. Tai irgi, va, tokia, kaip sakiau, sėkmės istorija, kuri labai tau malonė, ne? Nes kai tu pat žaidi, tu džiaugiesi savo rezultatais. Kai tu mokai, tu pradedi džiaugtis mokinių rezultatais. Netgi, sakyčiau, tas džiaugsmas yra daug didesnis, kai tu gali pamatyti, kad kitas žmogus su tai mokydamasis gali demonstruoti labai gerus rezultatus. Čia irgi yra tipo tavo talento įvertinimas dar, ne tik per rezultatus, bet dar patvirtinimas toks, žinai, kad, nu, tipo taip, tu gerai viską darai, tu gerai ir žaidži, ir gerai mokai. Nu, ir to dalyko, šiaip pokerį, aš galiu pasakyti, to dalyko labai reikia. Nes, tai pavyzdžiui, kaip ten, tu gali žaisti 6 metus, 10 metų būti žiaurus pro, gali būti milijonus plus laimėjęs, bet tau užtenka 1 mėnesio gero downswingo, 30-50 tūkstančių ir tu, lemba, jau pradedi, žinai, vėl ten tokių visokių gali atsirasti abejonių. Tai labai greitai. Jei nedau, tai tavo stakeriui, tai, žinai, čia šitas labai greit ateina, jo. Tai va, tas pokerį vėl iš naujo reikia įrodinėti vis ir tau kaip treneriui vis iš naujo reikia įrodinėti, nes vėlgi pokeris dažnai kintantis, ten būna vienas iššoka, pakrenta biški, kitas iššoka, nes turbūt long run'e stabiliausiai eina tie, kurie nuolatos mokosi, o tie, kurie su mokymosi disciplina, sakykime, nėra labai susidraugavę, tai jiem gali būti truputį bangų visokių, ne? Ypač šiais laikais, ne? Nes jeigu seniau ten
jeigu tu esi žiauriai talentingas, tu gali atvaryti ir ten suvaryti kitus, ne? Dabar jau tas talentas, jisai svarbus, negalim jo nuvertinti, bet jis nebeima taip stipriai viršaus, kaip kadaise imdavo, nes dabar vis tiek mokymasis darbas labai labai daug duoda. Dabar tai taip. Nes dabar labai resursų daug yra tam. Taip. Tai jau, žinai, tą talentą vėlgi išspręs gali. Tik biškiai užmik ant laurų kokį mėnesiuką kitą ir žiūrėk, jau tau deda kiti per šoną, ne? Jau kažkur atsilikinėjai tu ir vėl iš naujo. Čia aš kalbu būtent apie Steiksus, ne? Ten, bet viskas auga. Tai gerai, koks yra tavo mokymosi procesas, nežinau, procentaliai ar... apskritai, kaip tu mokais ir kiek lyginant su žaidimu, koks mokymosi santykis? Turbūt to fakto, kad aš dirbu su mokiniais, jie turi nuolatos klausimų ir panašiai, kaip mokymosi galbūt neminim dabar, bet... Bet jis yra, faktas. Jo, jis yra. Mano asmeniškas mokymasis, tai turbūt būtų pagrindinis šiuo metu tai darbas su solveriais. Aš dirbu, pavyzdžiui, su PureGTO, man nereikia ten junginėti solverio ir viską spręsti vėl, ne? Aš tiesiog turiu visas išsolvintas situacijas ir tenais be galo, tenais ten non-stop, žinai, ir žiūri, ir analizuoji, diskutuoji. Diskusija vėlgi su mokiniais tikrai yra labai aukšto lygio žaidėjų, su kurie irgi ten, žinai, būna irgi pasako ir galvoju, blemba, čia jisai teisus yra, žinai, kai aš kažkaip šito nepastebėjau. Tai, tas va toks nuolatinis, knygų skaitimas pokerio tematika, ne, ten kai kurie sako, perskaičiau knygą, žinai, tai, aš kai kurias knygas gal po 6-7 kartus esu perskaitęs. Dar manai, kad yra naudos iš skaitimo? Žinau, kiekvieną kartą kitaip matai tą knygą. Matai, bet ar nepasenus ta informacija ir? Žiūrint, kokia ta informacija. Jeigu ta informacija apie adjustus, apie fieldą, tai taip jinai sensta nuolatos. Bet jeigu tai yra kažkokie pokerio pamatiniai dalykai, pagrindai ir panašiai, tai pokerio matematika, tai jinai, čia nesenstantis dalykai. Džidžiuotė pokerio psichologija irgi nesenstantis dalykai. Čia gali paimti tą patį ir žiūrėti vis iš naujo, ne? Ypač jeigu tu tai paėmė, pažiūri po kelių metų, ne? Tu vis tiek būni paaugęs kaip žmogus, jeigu tu dirbi, aišku, nevarai. Ne, taip. Faktas, kad taip, bet... Ir tos sritis, man atrodo, kad labai tobulėja bendrai įmant ten pokerio pasaulį, žinai. Nes... apskritai tiek ta sporto psichologija pakankamai jauna rūšis apskritai, tai dar tokios specifinės, žinai, sporto kaip pokeris, ta psichologija yra dar labiau jauna ir paaugus irgi, žinai, labai ten ir ypatingai per tos paskutinius ten kokius 5 metus, žinai, ten sakykime, šitas labai geras pavyzdys, kad čia, aišku, jis irgi, žinai, pastoju kartojamas, kai ten prieš 5-7 metus nuvažiuoji į kokį live stopą, tai visi pokeristai susitinka tipo vakare klube ir tūsina iki ryto, o dabar, kai nuvažiuoji į live stopą, tai visi pokeristai susitinka ryte sporto salėje arba medituodami, kad pasikeitė pats požiūris šiek tiek, jisai smarkiai, ne šiek tiek, jisai labai stipriai paaugo į tą pusę, kad tai yra aukštos protinės veiklos, žinai, kažkoks tai dalykas ir kad maksimaliai turi ruoštis tam. Vienareikšmiškai, ypač kai tu visą laiką žaidži prieš kitą žmogų, ne? Tai tu turi būti kažko geresnis už jį, jeigu tu nori laimėti prieš jį. Tūsinai visą naktį, jisai miegojo ir sportavo nuo ryto. Tai nebūsi ant tiek, tavo tas edžas nebus ant tiek geresnis. Tikrai taip. Nors kartais noris ir patūsint. Tai... bet žinai, reikia po pergalių. Pažiūrės, ką čia buvom surašę. Tai gerai, kalbant apskritai apie patį spinų pasaulį, biškį pakalbėjom apie kartelius ir panašiai. Kokia dabar yra situacija? Nežinau, ta pati kova prieš botus.
Nu, kokie yra iššūkiai? Ar tai nėra tik tai kova tarp stable, ar apskritai yra iš kur uždirbinėti pinigus, nu, toks, kaip šitas atrodo pasaulis? Botai tai čia pasenus tema, sakyčiau. Botai buvo populiarūs prieš kokius 4 metus, 3 metus. Dabar jau kambarių security yra atitinkamai patu. Aš nesakau, kad visų kambarių. Faktas, kad yra tų botų, ne? Ir kai tu žaidi pilnai išsolvintą formatą, tai yra sunku atskirti, kur yra žiauriai geras žaidėjas, o kur yra... Tai jis net neturėtų skirtis šiaip iš principo. Nu... Šiek tiek turėtų geras žaidėjas, turėtų žaisti geriau negu botas, nes jisai dar turėtų adjustinas atitinkamai prie silpnesnių žaidėjų. Jo. Bet jeigu mes paimsim, jeigu Fielde yra ir gerų, ir blogų žaidėjų. Jeigu Fielde yra tik geri žaidėjai, tai buvo tas faktas, kad laimės prieš juos. Nes tu prieš gerus žaidėjus jau tau nebėra tiek daug vietos adjustam, kiek daug vietą pradeda imti jau tas GTO žaidimas. Bet jeigu yra Fielde silpnesnių žaidėjų, tai faktas, kad laimės exploitai visada. Nes GTO neims max į V-line. Tai jo... Nežinau, tie botai, kada jie, turbūt kokiais 2012 metais, jeigu kalbam apie assistants, būtent ne apie botus, ne? Tai assistants, sakyčiau, kokiais 2012 metais gal atsirado. Mano žiniomis gal ir anksčiau, nežinau. Buvo tas... Tai gal jų visada būdavo tik nešaukia lygio, žinai. Jo, kur balsų valdomas buvo softas. Heads-upuose, ne? Paskui jau pirmieji ten pradėjo kažką judinti 14 metai, 15, čia kažkaip labai 15 regas, ten krašina 500 regus, ne, būdavo tokių dalykų. Ir kažką jau security pradėjo žiūrėti. Atsimenu, man 15 metais Stable pasakė vienas žmogus, sako, tai čia jau spinai praktiškai išsolvinti iki galo. Heads-upai jau buvo išsolvinti, spinai, tie visi BVB spotai ir panašiai. Sako, čia spinai išsolvinti, tai sako viskas, kokie metai ir spinai į pavėsį. Mirs šitas formatas. Sakau, blemba, bet tai kaip čia gali mirti? Sakau, taip greit, sakau, per metus mirs, ne? Aš atsimenu, baisiai išsigandau, kai man tai pasakė. Ir, ir iš tikrųjų, tie spinai ir buvo maždaug tokiu metu pilnai išsolvinti, 15-16 metai galbūt, ne? Jau ten žmonės su assistant žaidė. Bet tie spinai nemirė. Ta prasme, aš sakyčiau, kad formatas nemirs tol, kol jame bus gamblerių. O gamblerių, neįmanoma atitraukti, ne? Ypač jeigu įdeda tą kazino prie skoniuką, ne? Tai yra, tavo prizas yra randominis, gali jackpotą prasukti, milijoną, tarkim, ne? Ar GG ten 2 milijonus dabar. Tai šitas dalykas atveda gamblerius ir jie žaidžia. Atsiranda kitas klausimas, kovos tarp regų. Atsiranda kažkokie etikos klausimai, žinai, kad vienas kažką naudoja, kitas nenaudoja. Tai ten pas tos regus, tai ten gudrybių yra įvairiausių. Ten nuo preflop range'ų GTO, kur vieni naudoja, ten iki full assistant spaus flop'e, ten su sprendimai ten vėlgi pas vienus tikslesni, pas kitus mažiau tikslus. Bet iš kitos pusės, pokerio kambarių security irgi atitinkamai daro savo darbą. Kad ir, pavyzdžiui, tas pats party pokeris. Mane buvau Bahamose kelis kartus, ar ne? Jie žinojo, kad aš turiu stablą ir mane kvietė ne kartą ateiti žaisti party pokerį su stablu. Aš jam pasakiau, kai jūs susitvarkysit savo reikalus su botais, tada galbūt apsvarstysim šitą galimybę, o sakau, dabar tai ten pas jūs botai visiškai valdo šitą formatą. Tai vieną kartą kvietė. Aš tada jiem papasakau šiek tiek apie tos botus ar panašiai, kaip ten jos reiktų susitvarkyti. Ir įvyko kaip tik didelis skandalas. Žodžiu, keli dideli botmakeriai susipyko tarpusavį ir išsprogdino vienas kitą viešai. Plastių su visais video, su chatais, su visko, žodžiu. Nuo pradžios iki pabaigos. Tai party pokeriai nebuvo sunku visus išbaninti, nes buvo visi nikai sudėti, viskas. Buvo, žodžiu, massive banai. Ir tada ir security turbūt padarė savo adjustmentus, suprato, kas iš tikrųjų pas juos yra, kas pas juos buvo. Jie suprato, kaip tie botai žaidžia, kuo jie skiriasi, dar pasisamdė žmonių papildomai į savo teamą.
Na, čia mano tokia nuomonė, ne? Galbūt ten visų tikslių detalių, kaip jie dirbo, aš nežinau iki galo, bet esmė tame, kad, jie, sakykime, 100% negali sakyti, kad išsivalė, bet 95-98% jie tikrai išsivalė tuo metu. Ir labai, sakyčiau, pradėjo atidžiai žiūrėti tos dalykus, ne? Ir mano nuomonė, kad Party Pokeris nuo kokių 2019 galo tapo švarių saitų, konkrečiai spinuose. Aš kitus nelabai galiu pakomentuoti, nes aš juose nežaidžiu. Ten MTT visokių girdėjęs istorijų, bet manau, kad tenais yra labai švaru. Manau ir iš savo paties žaidimo, nes šiaip, kai tu žaidi aukštus limitus, turi, sakykime, žaidėjų populiacija, Party Pokerį yra, sakykime, ten kokie 8 ar 10 regų 500-ėse, su kuriais realiai kiekvieną dieną žaidi. Tai jeigu kažkas labai iškrenta iš konteksto, tu labai greit pajauti, labai greit matos. Tai, sakykime, galbūt tokių įtarimų, kad kažkas galėtų, biški panaudoti, buvo realiai tik ant vieno žmogaus. Kiti labai obvious, kad, patys žaidžia. Tai va, šitas dalykas, sakyčiau, Party Pokeriui didelis respektas ir kas atsitiko, vėlgi Partys kvietė stablus, labai jie, sakyčiau, tokia reg-friendly aplinka pas juos. Jie stengiasi. Reigbacką ten kosminį, literaliai kosminį, aš ten virš 100% reigbacko gavau su leaderboardais, kas irgi kartais sunkiai suvokiama atrodo. Tai ne leaderboardai nebūtų virš 100%, bet į ten topinės vietas jame tu gali susirinkti virš 100%. Tai tas Party Pokerio dalykas, kai jie išsivalė botus, tų žaidėjų žiauriai dropino žemyn, bet paskui vis iš lūpų į lūpas kažkas vienas ateina pabando, kažkas kitas ateina, blemba, žiūri, kad čia visai neblogai yra. Ir paskui ten laikui bėgant ten tokia stable kova užvirė pas juos, kad ojojoj, ten jie neturi didelio, sakykime, to fish trafiko, bet jie viską labai atperka per tą didelį reigbacką. Ir at end of the day tas uždarbis visai neblogas gaunasi, kad ir, sakykime, saitas, kuris turi mažą fish trafiką, ne? Aš kaip ir sakau, kiekvienam saitė plus minus gali uždirbti panašiai. Nusistovi tą pusiausvyrą. Kažkur didelis reigbackas, suvažiuoja visi regai. Kažkur reigbacko nėra, lieka keli regai. Ir galiausiai tą pusiausvyrą, kiek tu kokiam rūmė uždirbsi, jinai plus minus nusistovi. Aišku, tu turi žinoti, ne, ten į kokį Party Pokerį žaisti, kai tu negauni ten tų visų benefits iš rūmo, bet tu žaidi tam regų pūlę, tai tau ne kažką. Tu neturėtum žaisti tokiam rūmė. Jeigu tu esi toks labiau mažiau pažaidžiantis žaidėjas, tu turėtum į kažkokį kitą rūmą eit labiau. Tai va, tai kalbant apie tas apie assistance. Tai va, Party Pokeris, manau, švarus labai, PokerStarsai švarus. Namaxas būtų galim padiskutuoti, kiek jisai švarus, kiek ne. Ten security nėra paties aukščiausio lygio, bet irgi, manau, yra situacija daug geresnė, negu buvo prieš kokius 3 metus, sakykim. Tai va, tie žmonės, kur sako, kad ten botai, čia botai valdo, čia nesąmonė, tai jie labai neteisūs, sakyčiau. Yra taip, botai valdo ten kokią ACR galbūt valdo, ne, ten tos heads-upų spinus, kur ten security, nežinau, ar egzistuoja toks dalykas, ar ten investuoja rūmas apskritai. Bet irgi kažkiek gali būti, kad, aš dabar naujausių žinių nežinau iš to rūmo, sakykime, gal ten irgi švaro, ne? Turėtų kažką tvarkytis. Visi turėtų tvarkytis. Jo, aš manau, kad ta kova, jinai, čia yra katės ir pelė žaidimas, žinai. Pagaus, nepagaus, kaip pagaus, kada vienas kažką sugudrauja, kitas adjustinas, pagavo, tada kitas vėl kažką adjustinas, kitas vėl pamatė, vėl pagavo. Ir va tas toks nuolatinis žaidimas. Tiek vieni biški patobulėja, tiek kiti biški patobulėja, vieni padaro adjustmentus, kiti padaro adjustmentus. Tai žinai, tas, kad pasakyti, kad visiškai tai neegzistuoja ir kažkaip tai bus išnaikinta, neįmanoma, tiesiog su to, žinai, gyveni ir tiek, bet kad sakyti, kad ten aplinka botai, ten pliusuoti negalima ar dar kažką, tai čia visiškai nesutikčiau su šito dalyku. Bet tas pinigų, kuriuos gali paimti, kiekis turėtų būti vis tiek mažesnis negu, pavyzdžiui, MTT. Kad fišai suneštų. Ta prasme, gal žinai, čia gaunas... Tai priklauso nuo lygio. Aš sakyčiau,
vidutinis spinų regas gali daryti kokią 500 tūkstančių per metus, ne? Labai toks jau advanced regas, sakykime, toks jau neblogas aukštų limitų įpirkų žaidėjas gali daryti kokią 105 tūkstančių, 200 tūkstančių per metus. Topinis regas galėtų daryti kokius, tarp 300-400 tūkstančių, žaisdamas full time. Tai aš nežinau, aš nežinau, kiek MTT regai tiksliai gali daryti, kokias sumas. Bet vėlgi, sakykime, jeigu tu, pavyzdžiui, teigia, kad MTT uždirbi daug daugiau negu spinas, tada klausimas... Nesakau, ar uždirbi ar neuždirbi, manau, kad tiesiog pinigų kiekis yra didesnis bendrai. O kokią tai įtaką turi galutiniam žaidėjui? Tai įtaką turi, kad... sakau, man atrodo, kad jau MTT aš galvoju, kad yra pasidaręs stable kova labai didelė dalim. Tai spinose, man atrodo, tik stable kova belikus beveik. Tik tai tie, kad gal lietuviai tiesiog yra, žinai, stipresni, tipo, jų stable gal yra geri, stiprus ir dėl to, tipo, gali rinkti iš kokių... Nežinau, stable kova čia toks relatyvus dalykas, sakykime, taip, stablai turi savo naudą, kurias gali pasiūlyti ar ne, ir žmogaus teisė yra rinktis. Jeigu žmogus ateina į stablą, matyt, tas stablas, iš tikrųjų, kuria kažkokią tai vertę, ar ne, kodėl, sakykime, žmonės ateina į stablą. Ateina todėl, kad spinų tos medžiagos nėra baisiai daug. Jo, MTT medžiagos daugiau galima. Belė kiek, MTT nėra problemų gauti. Ja, spinai nesidalina, pavyzdžiui, kad išleistų grinai, žinai, mokomai spinų ten, kad būtų, pavyzdžiui, darytų tik tai coachingą spinų, taigi turbūt net nelabai yra tokių. Tokių rimtų, žinai, solidžių, kad, tipo... Matai, ta prasme, tu daugiau gali uždirbti iš coachingo per stakingą, spinuose stakingas labai svarbią rolę žaidžia. Tas aukštuose limituose. Žemuose limituose tai ten nereikia kažkokią tai kosminio rolo, bet aukštuose limituose gali reikėti didelio rolo. Ir vien šitas dalykas, ar ne, tas EV dealas, variacijos mažinimas irgi yra svarbus dalykas, nes kartais, žinai, tu gali pakliūti tokią variaciją, kur su savo volumu tu ten per 3-4 metus ar per savo gyvenimą neišlyginsi, ne? EV dealas tau lygina iškart kiekvieną mėnesį tavo variaciją, ne? Tai šitas dalykas, tada turbūt stable žmonės greičiau tobulėja galbūt. Tai čia faktas. Ta prasme, ypatingai spinuose, nes tu gauni visą naujausią informaciją, nes sakau, man taip atrodo, kad čia ir yra tas visas pagrindinis dalykas. MTT tai yra ta informacija, žinai, nėra baisiai kažkaip sudėtinga ją gauti. O dėl pekų tai aš sakyčiau, kad pekai tai yra jau galutinė stadija, kai tu jau matai, kad tu jau visiškai nieko nebeuždirbsi, žinai, tai tu jau pradedi daryti pekus tada ir pardavinėti pekus. O iki tol, kol tu gali uždirbti, nes kažkada ir man buvo siūlymas, Erikai, tipo, daryk peką, darykit su mokykla pekus ir čia juos pardavinėjom, žinai, ir panašiai. Aš pasidomėjau, kiek žmonės uždirba, kurie pekus užsienį daro, kurie turi daug platesnį auditoriją. Ten nėra kažkoks kosmosas. Mes dabar darom peką savo mokyklos mokiniams, ne? Ne viešą, bet grinai skirtą vidiniam naudojimui. Galiu pasakyti, kiek ten yra darbo. Ta prasme, mes pusę metų jau dirbam ties tuo ir dirba žmonių komanda. Tai nėra, kad dirbtų vienas žmogus ar du. Aišku, gal mes ten biškai per daug tobulybės siekiam, per daug norim labai visą tą exploitative žaidimą išaiškinti nuo pradžios iki pabaigos. Tai jau dirbam, sakykime, pusę metų ir dar panašu, kad kokius 3 mėnesius iki ar 4, kol bus jau tas visiškai galutinis produktas nufilmuotas su visom skaideriam ir panašiai. Yra ten reikalų. Jo, aišku, gali ten ir tokį basic padaryti, tą basic tai gali staigiai padaryti, žinai, paskui pradėti tas kopijas pardavinėti, bet vėlgi, kas tos kopijos... Belė kokie pekai, kurie yra internete. Iš pradžių išeina, paskui tau siūlo, žiūrėk, Erikai, nori nusipirkti 30 pekų už $50. Tai tokiųgi yra pilna internete. Žmogus susiranda mane, žinai, ir parašo. Ten užsienietiškus pekus, tarkim, mane pardavinėja. Ar ten kažkokią informaciją būna, nulykina iš stablo.
Būna visokių, bet aišku, tu negali per daug viešintos informacijos, nes vėlgi atitinkamai tu gali, jeigu išaiškins kas toks ir panašiai, gali iš tavęs pareikalauti kompensacijų. Taip, tai jau reikia reikalauti, čia dar kol kas visi pas mumis kažkaip, žinai, čia taip. Rusijoje labai toks populiarus. Gan pasyviai žiūri, bet jo, jau čia reikia suprasti, kad čia, tipo, yra tas pats darbas ir ta pati vagystė. Intelektinė nusavybė. Ne kažkas kitas, žinai, mes kažkaip dar biškai pripratę. Irgi, aš tai, kai moderuoju, pokeriaujam, tai iškart man kraujas užverda, kai pamatau, kaip pradėt pardavinėti kažką. Tipo, hebra, taigi... Trini postus? Trinu iškart. Iš karto, ne? Negali būti kalbos, taigi tu parduodi voktą daiktą. Tai... Nėra dar, sakykime, to mąstymo, sakykime, aš patsgi netaip seniai viską tik iš linkomanijos siūsdavaus, niekada niekur nepirkdavau, žinai, tas studento mindsetas ir panašiai. Ir kuo skurdesnė šalis, tuo žmonės tą mindsetą turi gilesnį. Taip. Tai ten kokioje Rusijoje aš iš nežinau, ar kas nors ką nors perka apskritai. Ten gali gauti, ką nori. Tai va, dar žinai, dar buvo tas dalykas, kad negalėdavai gauti legaliai. Dabar, kai tipo, jau tas pasaulis pažengė, tai kad didžiąją dalį tos medžiagos gali gauti legaliai. Nereikia tau siūstis. Yra Netflixas, yra HBO, ten Apple TV, viską gali prenumeruoti ir gali gauti didžiąją dalį dalykų, nes, aišku, visą laiką liks kažkokių specifinių, kurių negausi. Ir čia, žinai, nėra pasaulio pabaiga, kad ten kažką iš linkomanijos atsisiųsi kažkada tai. Bet jeigu gali, tai tipo, gali žiūrėti legaliai. Tai gerai, čia tokį gražų įvažiavimą kaip tik būsim padarę. Tai kalbant apie vagystės, jūs turite didelę vagystę iš savo mokyklos, garsėje bylą, kuri gal pasitarnaus ir visam pokerio pasauliui, išaiškins tam tikrus dalykus. Tai jeigu gali, tai daugiau papasakok. Esmė ta, kad jūs turėjot mokinį, kuris laimėjo didelę sumą ir nusprendė nesidalinti. Apie tą bylą tiek visur visi kalbėjo, kad man atrodo, čia toj biški pabiški jau pradės tapti nuvalkio tą temą, bet iš kitos pusės jinai tą savo įdomumą cinkelį vis tiek išlaiko, nes turbūt pasauliniu mastu kalbant, čia turbūt būtų vienas didžiausių skemų, koks turbūt apskritai pokerio pasaulyje yra įvykęs. Aišku, jeigu ten paieškosim, ten bus gal ir 1 milijonų kažkas skeminė. Bus. Tai jo, bet va čia 800 000 ir vat šitas skemas, jis taip labiau Lietuvos pasaulyje tik žinomas, pokerio pasaulyje. Bendrai pasaulinėje erdvėje jis nėra. Mes, kaip sakant, ir nesistengiam to kažkur labai reklamuoti, nes jeigu būtumėm kažkam pasiūlę tokią temą kažkur, tai, manau, būtų susidomėjusi tikrai atsiradę, nes suma visgi nemaža, jackpotas ir kiek aš, pavyzdžiui, ir užsienio turiu draugų, tai, blema, žmonės pakraupę, sako, vau, kaip čia, tipo, įmanoma, taip, bet aš manau, kad pokerio pasaulyje viskas yra įmanoma. Tai, o ką vat, konkrečiai tas žmogus... Naglis nusprendė, aš nežinau. Tai tu gal papasakok, vis tiek bus nežinančių, tai nuo pradžių, tipo, žinai, visą istoriją ir kas vyko. Tipo, kas vyko. Kokia ta situacija ir kaip ten įklostas. Gerai, aš galbūt taip trumpai. Turėjom mokinį, tas mokinys nebuvo kažkoks žalias, jisai atėjo pažengęs į mokyklą. Mano buvusio mokinio ir mokyklos trenerio, Aivaro, tokio, šiaip labai geras mokinys buvo Aivaras ir kaip treneris geras. Tai va, ir jis paskui pradėjo pats treniruoti žmonės ir va, jisai turėjo tokį naglį. Tai jie dirbo su to nagliu. Naglis ten pas Aivarą buvo į make-upą įkritęs gal 20 000, žaidė šimtinius, spinus. Ir ką, Naglis kelis kartus norėjo ateiti pas mane, bet mes nesutardavom sąlygų. Jam netikdavo, man netikdavo, aš nenorėjau ten farfree atiduoti, coachingo, jis manė, kad tai yra per didelė kaina, ir taip vyko žaidimas, jis ten žaidė pas Aivarą. Ir galiausiai
Pavyko suderinti sąlygas 2019 gegužę. Jis atėjo pas mus už išpirką, sutarė ten su Aivaru, jam nubraukė make-upą. Aš nežinau, kiek aš galiu pasakoti tokius asmeninius dalykus, ar kaip čia pavadinti, kiek make-upą buvo nubraukta, kaip buvo nubraukta. Tai manau, kad čia nebūtina iš tikrųjų. Jo, nu tai žodžiu, už dalį make-upą mes jį išpirkom, jis atėjo pas mus jau iškart su make-upu. Nu, bet koks jam pliusas, jisai susimažino make-upą tiesiog. Koks mums pliusas, mes tiesiog gavom gerą horsą, kuris jau yra advanced, ne? Kaip vėliau paaiškėjo, turintis labai didelių psichologinių ir tiltinimo problemų, kur reikėjo labai daug psichologiškai dirbti. Stanislavas ten irgi su juo tikrai turėjo ne vieną pamoką ten organizavas, darė kaip dirbs, kaip mokysis ir panašiai, kaip tos disciplinos laikysis, nes toks žmogus, kai užeidavo, tai ten suvarydavo 300-400 žaidimų tiesiog ten ne su breikivenu, bet netgi, žinai, nu toks labai užsukdavo volumą, žinai. Nu tai va, ir nu ką, mes dirbom, nieko jam ten tuo metu papliusuoti neišeidavo, mes Jerlis splitus darėm. Nu Jerlis splitai, kai tipo, tu neturi profito, ne, bet iš kažko gyventi tai reikia. Tai nu, mes splitinam tą ateities pelną, įsivaizduojamą, kurį mes gausim. Tiesiog nusinčiam jiem tos pinigus. Tai va, taip ir vyko žaidimas. Ir paskui jisai žaisdamas šimtinius prasuko tą jackpotą. Aš buvau Bahamose tuo metu, atsimenu. Čia buvo 2019 lapkritis galbūt. Atsiunčia žinutę, vyrai Kalėdos atėjo anksčiau. Šiais metais. Nu jo, tikrai Kalėdos atėjo anksčiau, suma visgi tokia, sakykime, šventinė ir tikrai ne kasdienė. Nu tai va, ir kas čia vis klausinėjo, kaip čia nuiminėjo tos pinigus ir panašiai, tai va čia mane su Pauliu klausinėjo, tai kaip čia, kad Skrilas neužšaldytų tų pinigų ir panašiai, žinai, tai galiausiai pavyko jam tos pinigus nuimti. Į Skrilą? Jo, per kelis kešautus tenais, per 3 gal. Ir ką, nu ir tada tokios įdomybės prasidėjo. Jis pats iš Šilutės, aš irgi iš Šilutės, iš tos pačios mokyklos, mes tik jis už mane 3 metais vyresnis. Ir sako, tai va, aš čia išvažiavau pas tėvus, namo, čia atšvest, bla bla bla. Ir kažkaip, dar skambutį man turėjo, paskambino, sako, Erikai, kaip čia darom, visgi suma nemaža, tai splitinam, kaip splitinam, gal čia dalybos, čia santykiai, nes buvo dylas 50-inėse šiam kem jo naudai, o 100-inėse buvo pem toks sutarimas. Gal čia kažkaip keičiam tą sutarimą, suma nemaža. Palauk, sakau, Nagli, tai nelabai supratau, tai sakau, tu gal nori dylą keisti mūsų naudai, žinai, nes kodėl mes dabar, kai šitą sumą išsukom, turėtumėm keisti dylą, ne? Aš suprantu, jeigu žmogus prieš pasirašydamas sutartį nesakytų, jeigu aš išsuku jackpotą, dylas bus toks ir toks. Na, aš tada jam atsakyčiau, okei, bet jeigu tu neišsuki jackpotą, tavo dylas bus prastesnis tada, iki to laiko, ar ne? Bet, nu, tokių diskusijų nebuvo, buvo tiesiog bendras sutarimas ir panašiai. Žmogus tiesiog nusprendė keisti dylą, kaip buvo. Na, aš pasakiau, kad ne. Dėrybos buvo dėrybos ir čia buvo mūsų paskutinis skambutis, kuriuo metu mes pakalbėjom. Gal tu kaip nors nemandagiai atsakėjom, gal, žinai, jam nepatiko, gal? Nu, aš stengiausi būti mandagus, bet gal ir nebuvau mandagus. Nemanau, nu, nežinau. Ta prasme, nu, gerai, o kaip tu atsakytum mandagiai? Nežinau, nu, galim pasitarti? Galim, kad galiu pagalvoti, galim kažką pašnekėti, kad, nu, nebūčiau linkęs daug ten, žinai, nusileisti, nu, bet, nu, okei, ten, žinai, ten tus kelis procentus, žinai, gal galima, nu, nes dabar žiūrint retrospektyviai, aš irgi taip kalbėčiau. Nu, ja. Galbūt, ne? Nes, nu, aš nežinau, kad žmogus ant tiek eis tokiais keliais, ne? Kad kažkaip netrodo, kad jam reputacija būtų dzin, baigęs ICM visgi, tėvas su politika susijęs ir panašiai, kažkaip atrodo, kad žmogui reputacija svarbi, plus jis turi tų draugų, ne, ir iš pokerio pasaulio ir panašiai, tai
Netrodė, kad čia būtų ta, žinai, žmogus, kuriam visiškai nusispjauti viską, nu aš čia pasiimu, žinai, iš vienos pusės pažiūrėjus čia kaip ir didelė suma, bet iš kitos pusės mąstant nublemba, jeigu tavo visas gyvenimas vertas 400 000, kad tu vardą savo dedi į šiukšliadėžę, žinai, jis gal negalvoja, kad jis deda savo vardą į šiukšliadėžę. Ir vėlgi, reikia dar pasakyti, kad nekalbam apie jauną, visiškai pat gyvenimiškos patirties neturintį žmogų. Ne? 31 metų jis buvo. Turim tokį jau, kaip ir turėtų gaudyti. Subrendusi jau jo, tai gal jis čia jautė kažkokią nepykantą mums, nepasitenkinimą, gal čia, kad mes per daug norim, gal jis čia įsivaizdavo čia loterija, atsitiktinumas, kodėl aš čia tiek turiu atiduoti, aš tik pusę metų pas jūs prabuvau, čia tikrai jūs neverti tiek, nu bet sutarimas yra sutarimas, žinai, jeigu tu kitaip galvoji, reikėjo iškart pasakyti, man netinka, aš noriu kitų sąlygų. Greičiausiai, žinai, tuo metu galbūt negalvoji, kad čia toks nukris iš dangų. Ja, okay. Esmė, kad jis ne tik su mumis, jis turėjo sutarimą ir dar su vienu žmogum. Tas žmogus yra dabar pas Gyti, Steiblę, jiem tityšė. Tai čia ne mes vieni esam nuskeminti, ne? Nes būna žmonės žaidžia, jie ten susitarė, ne? Sakykim, pūlas. Mes žaidžiam šimtiniuose, ne? Aš ir tu. Mes susitarėm. Jeigu aš laimėsiu jackpotą, aš tau duosiu kažkiek procentukų. Jeigu tu laimėsi, tu man duosi kažkiek. Aš ten, sakykime, nesakau, kad atiduosiu tau didžiąją dalį, ne, bet, kažkoks yra sutarimas. Tai vad buvo ir su to žmogum sutarimas, žodinis. Tarp mūsų tai buvo sutartis pasirašyta. Tai va, iš čia gaunasi, kad ne vien tik mus skemina. Čia yra daugiau žaidžiančių žmonių šitoj vietai. Tai va, tai ką, jisai... Taip ir tas mūsų skambutis, jisai išvažiavo į Šilutę, o paskui kažkaip pradėjo tas ryšys trukinėti. Ten kelios dienos jis kaip ir turėjo jau grįžti Vilnių ir nieko. Ir va, jis tada man parašo tą garsiąją žinutę, kur čia daug kas minėjo. Erikai, išvykau gyvendinti savo svajonės, paskambink mano draugui ar Adomui, numerį nurodo. Tas Adomas... teisininkas, ne advokatas, o teisininkas, dirbantis Avia Solution Group. Jis buvo kažką jau prieš tai užmetęs, kad čia ta sutartis yra niekas ir panašiai. Tai va. Ir jis jau būtų retrospektyviai žiūrint, buvo galim suprasti, kad jis toks žmogus nėra labai švarus, nesu labai švariais ketinimais. Ir va šitą žinutę aš gavau, ir iškart tiesiai pas advokatus. Kaip čia elgtis toliau, nes, čia jau buvo akivaizdu, kad čia bus viso gero. Tai va, buvom susitikę su to Adomu, tai ką Adomas sako, Naglis nenori čia jokių teismų, panašiai. Jis dar ten, kol susitikom su to Adomu, iš čia tipo, aš nieko nežinau, bla, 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 iš čia jam viskas naujo, čia man reikia su Nagliu pakalbėti, jis visko žino, bendrininkai jie praktiškai. Ir pasiūlė 70 000. Ir mes baigiam. Tai aš iškart pasakiau, dabar tik išgirdau, sakau, gerai, susitiksim teisme. Tai paskui vyko dėrybos, paskui jau buvo baudžiamoji byla pradėta jam. Baudžiamosios bylos įkarštį suma jau buvo išaugus gerokai. Jau, sakykime, iki 100 000, bet, vis tiek, mes laikėmės praktiškai visos sumos. Netoli to, ar ne? Tik tiek, kad nutraukiam visą tą teisinį procesą. Bet vėlgi, paskui jau paaiškėjo, kad tas baudžiakas nelabai čia kas iš jo išsivystys, tai jis irgi persigalvoja, kad čia nebereikia jokių tarimusi, važiuojam iki galo su teismais ir aiškinamės. O ką čia byla neturinti precedentų realiai Lietuvoje, pasaulyje irgi vienetiniai atvejai, dažniausiai kas duoda į teismus, tai būna dėl make-upų. Žmogus pralašia pinigus, tai netiduoda, ten ginčiai kažkokie atsitinka, pradeda aiškintis. O kad va taip dėl laimėtų pinigų ir kažkas nuspręstų nesidalinti, čia tokie žiauriai vienetiniai atvejai. Nes vis tiek žmogus jaučia ir kažkokį dėkingumą dažniausiai savo treneriui, nes jis pasiekia ar ne kažką. Nes jeigu ne tas treneris, tu nebūtum galėjęs laimėti, jeigu ne jo pinigai, tu nebūtum galėjęs žaisti tokių limitų galimai. Nes kitaip sakant, tai kodėl tu atėjai į tą mokyklą, kodėl tu apskritai čia atėjai? Ginčiai dažniausiai kyla iš to, kai neturi pinigų, kai jų nėra, žinai. Kai tu turi, tai, dažniausiai,
nėra ką ginčytis. Ir jo, iš tikrųjų rečiau. Žinai, kai ten į make-upą įlendi ir tu žinai, kad tu esi ten kokį -100,000 ir tau reikia atiduoti, tu neturi iš ko ir tu žinai, kad tavo geriausias variantas, tai tiesiog, baig žaisti, eiti, kitą karjerą daryti kažkokią, tai, nes tu niekada, žinai, to neatmuši. Tai čia tas biškai kitoks atvejis. Čia kai turi pinigų, tai jo. Tai va, žodžiu, ką čia tokia, sakykime, įdomi, reta byla, kuri savotiškai ir Lietuvoje apspręs steikingo biznio ateitį. Sakykime, jeigu mes tą bylą pralošiam, tai faktas, kad mes Lietuvoje veiklos negalim tęsti. Nes, ta prasme, žmogus, kuris sugalvos vėl tą patį padaryti, tai čia, žinai, čia gali būti laiko klausimas. Neturit jokių saugiklių, ne? Nėra saugiklių. Jeigu nustatys, kad sutartys negaliojančios, tai... Jo, ta prasme, grįžtam į tą laikotarpį, kai 2015 metais aš pradėjau rinkti žmonės, irgi nebuvo jokių sutarčių, buvo tik laiduotojai, kas už tai gali laiduoti, ne? Čia taip vykdavo tada ir taip vyko kokius 2 metus praktiškai be sutarčių. Metus tikrai be sutarčių, paskui atsirado tokios preliminarios sutartys, o paskui jau atsirado normalios advokatų paruoštos sutartys. Tai va, grįžtam į tą, kad, kaip sakant, į tą pradinę etapą, kur, iš tikrųjų, pokeris yra tas handshake business ir tu su žmogum turi tik tais, tą žodinį susitarimą ir viskas daug pasitikėjimų paremta, o ne kažkokiais tai teisiniais dalykais. Tai jeigu mes tada reiškia nebegalim imti žmogaus, kurio nepažįstam, kurio nežinom asmeniškai arba už kurį negali kitas žmogus laiduoti. Tai jeigu tu nori... Vėl ir tie laidavimai, vėl lieka tas pats žodinis dalykas. Slidu, bet jo, jeigu žmogus laiduoja turintis reputaciją... Savo asmeniškai jau dedi, žinai, pasitikėjimą. Jo, tas laidavimas ir, bet tai nėra, žinai, kad visiškai paimti žmogų iš gatvės, kurio nieks nežino, tu jį pirmą kartą matai ir žinai, čia va, dabar bandysi kažką tai su juo dirbti. Tai pirma instancija neįvyko. Teismas buvo? Jo. Pirma instancija buvo? Jo, mes dabar turėjom apygardos teismą, mes davėm ieškinį, mes gavom prieš ieškinį, kita pusė jumis irgi kaltina. Mūsų irgi kaltina, mes gavom prieš ieškinį, kad mūsų sutartį bando nuneigti, o ką mes reikalaujam pinigų tenais. Kokiu pagrindu, ne? Taip, tai žodžiu, buvo teisėja Danutė, 63 metų. Galim suprasti, kiek jinai daug žino apie pokerį ir panašiai, koks jos iš ankstinis nusistatymas galėtų būti. Tai, nežinau, kaip teisininkė, jinai, manau, profesionalė, vis tiek apygardos teisme dirbanti. Tai jinai priėmė tokį, sakyčiau, keistą sprendimą, galbūt taip siekdama nusimesti nuo savęs tą bylą ir permės kažkur toliau kitai instancijai, tegul jie priima kažkokius tai sprendimus, nes kodėl aš tai sakau nusimesti nuo savęs, nes jinai priėmė nei taip, nei taip. Jinai tiesiog pasakė, kad jų tas priešiškinys yra nepagristas, tai yra, gaunasi, kad mūsų sutartis yra galiojanti, bet iš kitos pusės mes negalim kažko tai reikalauti, nes kaip ir nelegalus žaidimas Lietuvoje, nesvarbu, kad jis ten registruotas Norvegijoje ir panašiai, žodžiu, tokie keisti išvedžiojimai, sakykim. Ir dabar esam tame procese, kur tiesiog... Davėte apeliaciją, ne? Tai jo, mes skundėm sprendimą, skundė jie sprendimą, abi pusės apskundė sprendimą ir perėjom į apeliaciją. Ir ką ten apeliacija dabar, neaišku, kiek ten, 5 metų dar, ar kiek ten laiko. Tai kol kas dar nebuvo, ne, teismo posėdžio apeliacinio? Ne, tai ten teismo posėdžio aš ir nežinau, ar bus kaip, kur mes turėtume. Ten raštiškai viskas vyksta, aš bent taip suprantu, gal ten ir galim, jeigu tu išreiški kažkokį tai norą, bet vis tiek, visi dokumentai, viskas jau sudėta, jie tiesiog turbūt tai turės peržiūrėti net. Bet turbūt jau 3 teisėjų kolegija, gal biškai. Jo, čia bus 3 teisėjų kolegija.
Tai va, žiūrėk, ir aš manau, kad apeliacinių nesibaigs, vis tiek bus į latą jau. Tiek jie turbūt kreipsis, jeigu pralaimės, tiek mes kreipsimės, jeigu pralaimėsim. Tai čia tas visas teismų procesas dar, manau, kokius metus jisai... O tai jūs esate ėmėsi kažkokių priemonių, kad, pavyzdžiui, tos pinigus apsaugot? Nes, žinai, čia jeigu truks 3 metus, tai nežinau, kiek ten jūsų laimėjimo gali būti. Buvo apsaugoti, kol buvo prokuratūra, kaip vėliau mes sužinojom, kad viskas buvo užšaldyta, visos jo tos sumos, tai jisai nieko negalėjo daryti su tais pinigais, o dabar tai nieks nėra užšaldyta. Jo, jeigu realiai jis norėtų, jis galėtų paimti belę kur, nežinau, išleisti, kažkur investuoti, žinai, kažkokią rizikingą, nerizikingą investiciją. Tai jo, tai čia, žinai, to dalyko irgi negalėt mes, kad laimėjus bylą jis gali sakyti, ups, nebėra pinigų, žinai, tai, bet okei, nebėra. Tai žmogui jau visą gyvenimą jis jau realiai nieko nebegalės. Tai kažkokį turtą bus nusipirkęs gal. Tai jo. Tai žinai, kaip sakant, aš kažkaip apie tą pinigų išvaistimą tai negalvoju, ta prasme, kažkaip neatrodo, žinai, tokio tipo žmogus, kad galėtų visą gyvenimą savo sakyti, žinai, gyvensiu antstolių persekiojimas, man čia, aišku, tikrai galėtų būti tokių žmonių, bet nemanau, kad jisai tokio tipo būtent žmogus. Bet, žinai, galiu klysti. Aš irgi galvojau, kad jis negalėtų skeminti, bet va, jisai skemino, tai kartais atrodo vienaip, o realybėj būna kitaip. Turėjot paskui su juo kažkokių tai pokalbių? Turėjom. Tokių, nežinau. Dėrybose buvom susitikę. Ar tokių ne visai gal oficialių, privačių, kad ką tu čia darai, blemba, girdi. Ne, ką tu čia darai, tai ką tu jam pasakysi, ką tu čia darai. Jis pats supranta, ką tu čia darai. Gerai, bet kažkokį, žinai, kažkokį tai paaiškintų, kad, ar čia yra grinai jo pozicija. Jisai tik sakė, kad mes esam, kaip ten... nepasakysiu dabar kaip tiksliai, bet esmė, kad Paulius ant jo kažkur užstūmė podcaste, kad mes čia močiutei laiškus siuntinėjom iš prokuratūros. Iš tikrųjų, mes siuntėm pagal jo gyvenamąją vietą. Tai jo gyvenamoji vieta ten močiutė buvo, močiutė gavo laiškus. Tai faktas, kad sustresavo, žinant, kas ten grėsė tuo metu už prokuratūrą. Tada sakė, kad... Tai bet ne jūsgi siuntėt. Prokuratūra, koks skirtumas, tai buvo tiesiog atoveiksmis jo veiksmų. Toliau trečias dalykas, kad mes straipsnius perkam, nors Lietuvos ryte net ne mes, iš vis ten žurnalistas kažkokias pievas surašė. Nes, mes žinai ir pasakėm, jeigu mes jau pirksim straipsnius, tai bus akivaizdu, kad tas straipsnis iš tikrųjų iš mūsų išėjo. Ta prasme, mums nėra net realiai ką pirkti, tiesiog istoriją papasakot, kaip viskas realiai įvyko. Bet jūs turite tokį norą, pavyzdžiui, jeigu, pavyzdžiui, nežinau, ar pralaimėsit, ar tai, pavyzdžiui, apeliacinį pralaimėtumėt, ar nemanot, kad reiktų viešinti jau taip plačiau? Aš manau, kad tokio rezonanso didesnio. Ne, tai... Kol vyksta tie visi teisiniai procesai, kažkaip mes tokio dalyko čia dabar yra savotiškas viešinimas, bet čia yra siaura auditorija, palyginus, nes čia pokeris. 5000 žmonių sužinos. Ar ten kiek? Jo, ir jų galbūt kažkokie vienas kitas draugas, bet jeigu, sakykime, mes jau pralaimėsim, sakykime, galutinai ten laimėjus bylą, ką žinau, tai skemeris žino tik tais tą pokerio community, ne? Bet jeigu mes pralaimim bylą, tai aš čia nematau jokių problemų, žinai, paimti viską ir paviešinti. Kad žinotų, koks realiai žmogus yra, kad ten darbinantis kažkur ar verslo partnerių ieškant ir panašiai, kad, žinotų žmonės, su kuo tu turi reikalų, žinai, kad jeigu bus kažkur didelė suma ant stalo, žinau, kad jisai pradės ieškoti kabliukų ir nuspręs, kad, gal čia visgi ne taip dalykai turėtų vykti. Taip. Tai dėl to aš visiškai norėčiau pasistengčiau, kad kuo platesnis žmonių ratas sužinotų. Tai šitoj vietoje jau nepatingėčiau. O šiaip, jeigu tu ten tos pinigus atgauni, žinai, tai kenkt kažkaip, tai aš jam irgi nematau, žinai, tokios prasmės kažką ten piktybiškai ir daryti. Kokia iš to nauda? Man tai, žinai, tai tiesiog, iš jo pusės įdomi psichologija yra. Ar jisai jaučiasi teisus? Manau, kad taip. Ar jisai, supranta, kad daro skemą?
Kuris šitas momentas yra? Ar jisai, pavyzdžiui, pasirinko, žinai, tą kelią, kad, tipo, per daug čia tų šaibų yra, tipo, už tiek galiu nuskeminti, žinai? Ar tikrai galvoju, blemba, jie nieko nepadarė. Čia, tipo, aš atėjau, viską laimėjau, dabar turiu, žinai, ten atiduoti. Tipo, nėra čia už ką atidavinėti. Aš jiems siūliau, įvertinau, ten 7 štukų jų darbą, o jie dar net nesutink, žinai, ten kažką. Žinai, kuris kaip... Aš su savim pasitariau, ir aš nusprendžiau, kad čia verta tiek. Sutartis tai sutartis, čia, žinai, čia visi tas sutartis pasirašom, bet paskui tai iš tikrųjų dalinamės pagal tai, kiek darbo, žinai, įdėjom. Toks yra tas požiūris. Aš manau, kad jis panašiai taip ir turėtų mąstyti, žinau. Kažkas šitoje vietoje. Ir teisme ten džiauriai meluoja, ten, ką kitą tu darysi teisme, ne, kai tu eini, tai tu jau turi kažkaip save ginti, ne, turi sakyti, kad čia gamblas, kad čia visiškas atsitiktinumas, kad čia pokeris loterija, kad čia neprognozuojami dalykai, visiškai, tokius, žodžiu, teisėjus bando klaidinti visais būdais, ne, tai tas jau, žinai, jau tas faktas, kad tu pinigus pavogi, ne savo, plus tu eini į teismą toliau meluoji. Aišku, kai tu jau pasirenki tokią kryptį, tu turi laikytis tos krypties. Tu ne sakysi, gerai, čia, žodžiu, persigalvojau. Tai... Persigalvot niekada nevėlu ir palinkėsim Nagliui persigalvot, atsiskaityti su mokytojais ir gyventi ramų gyvenimą. Ir galbūt už gerus poelgius karma apdovanos, gal dar kokį jackpotą, kad išsuks ar dar kažką. Sakant, nesibaigia. Anksčiau ir vėliau tie dalykai grįžta kažkokiu būdu. Įdomu, ar realiam gyvenime yra buvo tokių istorijų, kad kažkas, žinai, pakeistų tavo nuomonę. Gal ir yra, bet... Turbūt. Vėlgi, čia, žinai, čia parodytų brandą ir protingumą. O negu, kad... Aš manau, kad čia principai ima viršų ir ims iki galo. Tai bet čia tas principas nėra konstruktyvus mąstymas, žinai, jeigu tu viską ant principų sustatai jau dabar. Visada yra, bet kuriam taške yra kelias į abi pusės, kaip bebūt. Nėra taip, kad, pasiekiau tą tašką, dabar tik tai galiu iki galo teisme varyti ir jau kai baigsis, tai baigsis. Ne, visada gali pasakyti, kad, aš galvojau, kad aš esu teisus, bet pašnekėjau, ten supratingai žmonėm, išklausiau, ten gerų argumentų. Jo, gal yra į abi pusės, žinai, ten, gal ir jūs esate teisūs, gal taip. Aš nesakau, žinai, kad jisai ten staiga turėtų nueiti bažnyčią, atgailauti ir ten viską, žinai, bet kažkokias, nežinau, dėrėtis, dar kažką šnekėti, į tą pusę. Ir vėlgi. Ta prasme, tai nebuvo, sutikčiau, žinai, jeigu ateina koks naujokas, kuris, nėra iš pokerio pasaulio ir taip toliau, bet kaip tu pats sakai, jisai jau iš kitos table, tai turbūt tos pinigus buvo katinės, įsivaizduoja, kaip viskas vyko, nėra čia kažkoks tai iš dangaus, žinai, nukritęs dalykas, kaip ten. Nes pas kitus, kaip pasakoja, žinai, kad yra, ten ateina kažkoks naujokas, belia kaip gerai varo, per metus, žinai, užvaro, čia pinigų jau atrodo daug, taip toliau, žinai, kažką atsikatina, papuola į kažkokį tai blogesnį periodą, žinai, liepjam nusileisti limitais, jis ten pradeda, kokiais čia aš limitais čia turiu leistis, kaip čia ką. Istorija. Ką? Tipinė istorija. Tai čia yra, tai čia jūsų konkurentai tokią bylą turėjo. Kur tada irgi, kai jam pasakė nusileisti ir tada jisai, žinai, ir pinigus nukešautina. Čia irgi galim diskutuoti, aš turiu irgi savo nuomonę šitoj vietoj, kad sakyčiau, čia nereikia vien tik kaltinti žaidėjo. Čia turi kažkiek ir investuotojai irgi prisim kaltės, nors teoriškai kalbant, aš turėčiau investuotojus užstoti, nes aš esu jų, aš atstovauju jų pusę visiškai, bet aš manau, kad klaidas daro ne tik žaidėjas, bet daro ir investuotojai, nes tu gali žmogų leisti per tai žais, kuris galimai nebytina, bet visą laiką su žmogum nereikia elgtis niekada agresyviai,
kiek aš girdėjau, nežinau, tiesa, netiesa, jį ten nuleido iš vis iki dugno. Nu, tai reiškia, nu, tu ko tu tą žmogų laikai šiukšlę visišką, ne? Tai reikia kalbėti su žmogum, nu, ta prasme. Tai kaip, žinai. Arba stabdyti jau, ta prasme, jeigu matai, kad... Tai va, tai čia irgi, žinai, čia yra, man atrodo, tos situacijos, kurias neįsivaizduoji. Kad žmogus, kai jam yra, jis visiškai kitoks yra, kai jis yra... Nu, kai jam sekasi, žinai, jo, jis apskritai, nu, jisai, jam nuotika pakilesnė, ten taip toliau, jis gerai ten jaučiasi, gerai ten, net nematai, kad galėtų būti tokių problemų su žmogum. Ir kai jisai minusuoja, žinai, ten jo ten, pasikeičia viskas 108 ten laipsnių, žinai, ten visiškai kitas žmogus, tu nebepažįsti, kas darosi, žinai. Ir steikeris pasikeičia, nes jis jau pradeda, žinai. Nu, aš nemanau, aš tai labiau steikerio pusė šitoje vietoje esu, nes steikeris tai matęs tų, žinai, istorijų. Tau tai čia, tipo, kai tu nematęs pasaulio pabaiga, žinai, žaidėjo pusės. Tu čia galvoji, kad jų pasaulis sugriuvo ir taip toliau. Steikeris tai dar netokių tų situacijų matė, žinai, nu, steikeris sėdi 400 K minusą turėdamas, nu tai ką jis čia tavo, žinai, kad tu limitais turi nusileisti, vienodai rodo jam, ten, iš principo, taip plačiaja prasme, aišku, kad su kiekvienu turi asmeniškai šnekėtis, to asmeninio prieimo ieškoti, tai be kalbų, bet... Nu, tai kaip sakyt, aš sutinku, aš esu labai prieš vagystės, esu girdėjęs, kad jis ten ir iškešino pinigų ar dar kažką. Čia tai yra konkretus skemas, čia net nėra ką diskutuoti. Bet kalbant iš tos pusės, kad, sakykime, žmogus užkilo limitais, paskui pradėjo nebebyti, nes, nu, vėlgi turbūt psichologija pradėjo griūti, o kaip žinom, pokerį psichologija labai daug ką žaidžia. Tai jeigu jam ten sugriuvo tą psichologija, jie laiku nepastebėjo ir įvyko kažkoks, atsirado įtampa tarp jų ir, nu, aš taip manau, ir aišku, tos įtampos jie nesugebėjo galbūt laiku užgesinti, kas vėlgi, nu, aš manau, jiem tai irgi yra gera patirtis, nes aš pats tokių klaidų milijonus padaręs, tai ne? Tai irgi aš tai tiesiog nurašiau kaip savo klaidai, patirties stokai ir panašiai, ir va, tu gauni tokią klaidą, susimoki realiai grinais pinigais ir tada tu jau pradedi kitą kartą bandai užbėgti įveikiamų už akių. Nu, bet žinai, čia tipo, man tai kartais biški pikta yra ant tų pokeristų, kad jie blemba kažkaip tai ypatingai stable, žiūri kažkaip tai, nežinau, negalim sakyti, kad pro rožinius akinius ar dar kažkas tai, nu, bet tu kai tipo ateini į darbą, bet kokį, samdomą ateini, paprastą samdomą darbą, kur tavo rezultatai, tavo atlyginimas priklauso, pavyzdžiui, nuo bonusų. Ne? Nu, tai tipo, tu pradėjai, tau ten pabiški, vis geriau sekas ir ten kokį 3, 4, 5 mėnesį, tu tipo gavai kažkokių ten užsakymų, daug pardavai, daug gavai bonusų. Nu, blemva, nu, jeigu tu 7, 8, 9 mėnesį neparduodi ir negauni atlyginimą, tu neini darbdaviui draskyti akių, kad tu, blėt, man šaibų nemoki, kad tu čia dabar, tipo, čia ne aš kalt, kad neparduodu, čia tu kažką netaip darai. Nu, taip nėra. Realiam gyvenime tokie dalykai nevyksta. O pokerio pasaulyje visi įsivaizduoja, kad, nu, tipo, gali daryti, ką tik nori. Tai va, bet čia yra gal tiesiog problema, žinai, kad dažnai ateina žmonės į to stable, jie apskritai labai mažai turi kitos darbo patirties, šiaip bendros, žinai, kažkokios, tai ir apskritai turi mažai gyvenimiškos patirties. Skaičiu, ir labai geras pastebėjimas. Toks, žinai, įsivaizduoja, kad čia tau, tipo, aš čia atėjau toks maladėts, aš tau tiek daug pinigų uždirbu, žinai. Nuliavo, hebra, ne taip veik pasaulis. Pinigus tu uždirbi man todėl, kad aš tau daviau pinigų, kad tu galėtum juos uždirbti, žinai. Aš prisiemu riziką, aš tau duodu savo pinigus. Ne tu atneši man, žinai, tu netėjai su rolu ir dabar sakai, duosiu tau, žinai, Erikai, čia fainiai, kažką mane pamokiai, duosiu tau biškį, žinai, už tai. Ne taip vyksta. Erikas tau davė, tipo, 1000, 2000, 5000, 10 000 investavo tiek, kiek į tave reikėjo. Ir kai, tipo, tu kažkada jau biškį tą gražą pradėti dirbinės, staiga sparnai užaugo, kad čia aš tau viską padariau. Nu, ne taip yra. O požiūris dažnai vat, yra į tą pusę, visuose stable. Kad, tipo, man tai irgi, žinai, vat, tiek vat, kiek tu pasakoji, žinai, kiek ten Gytis, žinai, ten, ar Mikensonas pasako, kur hebra įsivaizduoja, kad gali pasimti
nusikešauti kažkiek pinigų. 30 eurų, 50 eurų. Tai buvo standartas. Tai blema, tu maksimui kasoji dirbi, tau čia atrodo gali 5 eurų iš kasos pasimti. Manau, jo, kad šitoje vietoje tikrai žmonėms trūksta supratimo. Ir šiaip pastebėjau tokį dalyką, ką tu pasakoji, kad žmonės, kurie ateina šiek tiek vyresniai steiblą, kurie turi, sakykime, kažkokios tai darbinės patirties, sakykime, realioje kompanijoje ir panašiai, jų mąstymas yra šiek tiek kitoks. Ir jis yra toks jau tas teisingesnis mąstymas. Žmonės, kurie ateina be nieko, be patirties ir panašiai, jie atrodo taisyklės kuria savo. Tai ir vienintelis dalykas, kas jos gali apriboti, yra sutartis ir teisinės priemonės. Čia vėlgi turėjom neseniai tokį skemą su Deividu tokiu. Tai vėlgi žmogus nusprendė mus skeminti ten ant 8 000. Tiesiog vieną dieną nusprendė nebežaisti ir turėjo, kaip tik buvo kritęs į make-upą, atlošė rolą ir nenorėjo grąžinti make-upą. Tai toks, sakyčiau, vienas labiausiai piktybinių skemų, dėl kurio mes tiesiog ruošiamės kreiptis į teismą. Nes toks baisiai agresyvus žmogus tiesiog su pinigais, turėdamas pinigus sąskaitoj, mūsų pinigus nusprendė. Sako, Hebra, viso gero. Ten mane užblokavo, mane Facebook'e užblokavo, Stanislavą užblokavo, savo trenerių užblokavo, visų žodžių išblokino Facebook'e ir galvoja, kad čia viskas jiems. Ką nuveiks 8 000? Nelabai ką ir nuveiks. Bet, žinai, aš sakyčiau, kad kiekvieno žmogaus mąstymas yra skirtingas. Vienam dideli pinigai yra 5 000, kitam 500 000, kitam 5 milijonai, dar kažkam, žinai, 500 milijonų. Tai kiekvienas turi savo lubą. Ne tiek kalba apie didelius, nedidelius pinigus. Čia toks labiau požiūrio klausimas. Aš manau, kad jam tai buvo nemaži pinigai, bet sutinku, tai yra visiškai požiūrių paremta, žmogaus mindsetu, ką jis matęs valstybei, kaip jį tėvai auklėjo, ką jis matė savo aplinkoje, kaip daromas biznis ir panašiai. Tai jeigu jis tokioje aplinkoje užaugęs, matęs, kad čia, čia yra normalu, čia standart, žinai, tai jam nieko keisto. Kažkuriam kitam žmogui gali pasirodyti, wow, tavrasme, turim tai, manai, kad čia tai normalu taip elgtis, Jo, bet čia geras pastebėjimas iš tikrųjų, kad būna žmonių, kurie, tikrai jaučias, kad jie, realiai gali daryti visiškai ką nori ir kad, tu čia esi vos neniekas, žinai. Ir... O reikia žiūrėti, čia tipo yra tavo darbdavys, lygiai toks pat, kaip tu nueitum į kokį kitą darbą, Jokio skirtumo tai vietoj nėra. Jo, tai sakau, turbūt vienintelis dalykas, kad šitoj tokius agresyvius labai žmonės stabdo, tai turbūt sutartis būtų. Bet ir tai, kai kurie netgi iš tikrųjų pokerio pasaulyje nemažai žmonių yra tokių, kurie ten ir su antstoliais turi problemų, dar nemažai, gal čia netinka toks, bet yra tokia dalis žmonių, ne? Tai jie jau matos, kad vos ne jiems yra dzin, jie jau matė ir šilto, ir šalto ir jie nusprendžia tokiais keliais vaikščioti. Bet yra ir tikrai ir normalių, ir labai gerų žmonių yra. Tai čia tas pats, žinai, visos visuomenės atspindys yra. Didžioji dalis yra kaip ir tvarkingi, geri žmonės, bet pasitaiko ten tokmenukų batose, kur tokie. Jo, tai kaip sakau, reik susitaikyti su tuo. Tai dėkui, kad varėjai, prašnekėjom čia daugiau negu 2 valandas jau. Dėkui, kad pakvietei. Tai išėjai dar ne viską aptariam, dar reikia pasižymėsim antram raundui kada nors. Nes prisirašym temų daugiau, ne viską apkalbėjom. Ne viską, ne? Okay. Gerai, tai dar kartą ačiū žiūrovai, žiūrėkit, jeigu iki čia sulauksit, parašykit komentaruose, kad sulaukit. Gerai, dėkui dar kartą. Iki.